Dievas. Sveiki visi atvykę į Esbart YouTube'ės kanalą, antrąjį sezoną ir 5-ąją laidą, kur pas mus svečiuose sugrįžta po metų Rita Doveiko. Sveiki. Labai malonu, kad atėjai. O dabar norėtumėm pranešti tokių žinių, dar šiek tiek, ne? Aš norėjau paklausti, ar tu esi kada nors ragavus Ne, kombučos? bet būtų labai įdomu paragauti. Mes jau aptarėm pirmai, kad tu akalos nesiragavus. Tai dabar yra čia 6 skoniai ir esmė tokia, kad tau, kurį nori, tą ir įsirinki, paragausim. Tai man dabar išsirinkti, ne? Kurį nori, visiškai čia skirtingi skoniai. Aš nežinau net. Nu, pabandyk, čia yra grybo arbata, paragausim, pasakysi nuomonę, ar Gal patiko. norėčiau violetinę paragauti. Va, violetinis. Violetinis visą laiką jau atrodo, kad bus skanu. Labai gerai. Skelbėme su Rita konkursą laimėti vienam butelaičiui akalos. Ką jums reikės padaryti? Rita, Tai papasakos. viso podcast'o metu bus paslėpti buteliai ir jums reikės paieškoti, kiek jų yra iš tikrųjų. Ir parašyti komentarą, ar esate ragavę šį akalą. Nebūtinai akalą, iš vis ar esate ragavę kombučą? Kombučą, Gėrimą, taip. nes tu sakai irgi neragavęs. Ne, nesu ragavęs. Tai pakomentuokite YouTube'ės komentaruose, ar esate ragavę kombučą Ir kiek per visą podcast'ą radot butelių paslėptų. Taip, ir vienas toks butelaitis keliaus tiesiai jums į namus vasario 5 dieną. Taip. Tai kadangi Rita pas mus sugrįžta jau antrąjį kartą, antrąjį sezoną, šį kartą jau į 5 laidą su didelėm naujienom, tai bus podcastas labai įdomus, tai tau garbė iššauk mūsų kombučą ir paragaukime kartu už tą mūsų Tikiuosi antrą. išeis gražiai iššaut. Nu, žinok, čia jau kaip kiekvienam išeina taip. Man atrodo, kad jis nešauna, jis gan gražiai atsidaro, bet negarantuoju. Aš visada bijau. Gražiai viskas. Nu, o pažiūrėsim, ar papildysim. Kaip kvepia. Kvepia? Labai įdomu. Man labai įdomu, ar tau Papildysit patiks. moku. Va. Pažiūrėsim, tavo barmenės skills. Nu. Nice. Vasaragi ten, tu Palangoje dažniausiai būni, taip? Nu jo. Teko bent jau būti. Nu jau nebebūsiu. Nebebūsi. Barmenas tikrai ne mano darbas. Bet tau puikiai pavyko jums papilstyti. Tai paragaujam, susidaužiam už tą mūsų gražų susitikimą. Nu ir dabar pasakyk nuomonę, ar patiko ar ne. Čia blizga? Ne, pasvaidama. Nes jau kelintas žmogus tiesiog neragavęs kombučas ir man labai įdomu. Visai nieko, ne? Šitas kartesnis, sausesnis. Jo, jis sausesnis. Čia pastvėri, man atrodo, raudono vyno. Alternatyva, nes čia yra nealkoholinis gėrimas. Aha. Taip, red wine. Ai. Va, Purple Moon. Aš nesu raudono vyno mėgėja. Koks gražus pavadinimas. Nemėgėja, ne? Tai jeigu ką galėsim Koks dar... pavadinimas? Purple Moon? Purple Moon. Ai. Purple Moon, gražiai. Purple Moon, gal ir geriau skambė. Super. Bet jo gražus pavadinimas labai. Manau, kad mums laikas eiti prie rimtesnių klausimų. Pradedam. Tai Rita, kur tave galėtumėme rasti soc tinkluose? Instagram'e Pagrinde. Jo. Nes TikTok'u tai aš nemoku naudotis. Aha, bet aišku, turi. ten yra, jo, turiu TikTok'ą. Bet man, nežinau, aš labai norėčiau pradėti ant kažką kelt. Nežinau, kodėl noriu, bet aš visą laiką žiūriu, scrollinu TikTok'ą ir galvoju, kaip fainai, tokius dalykus fainus kelia, aš irgi taip norėčiau, bet nežinau, man kažkaip trūksta to kūrybingumo. Kūrybiškumo, ne? Jo, ir nesuprantu, kaip ten viską jie daro. Kaip tik mokymus darysiu, jeigu patinka mano braižas, galėsit atlikti. Mokymus TikTok'o? Jo. Čia geras dalykas, nes realiai čia labai reikia. Daug kas sakė, kad žinai, daug minčių turiu, visą kitą ir tas karpimas, tai jau tokius pagrindus turiu, jau 3 metus atidirbau, manau, kad laikas perteikti savo žinias jums. Tai va, jei norėsi, aš kviečiu. Nu, bet aš nežinau, ar man veta lysti TikTok'ą, nes aš nesu toks žmogus, kad ten labai norėčiau viešintis, ar ten... Nu jo, aš nesu toks interneto žmogus. Bet patiksinsiu, kad tie patys video tinka ir į YouTube shortus, ir į Reelsus. Kas dabar veikia? Man patinka, kad ten labai daug peržiūrų susirinka visą laiką. Nieko nedarai, pusę limonų tiesiog susirinka. Jo, taip, tu tą patį video padarai trumpą, tai tu gali TikTok'ą, Reels'ą, tai va visur pasidalinti, tai čia žinai, tik permesti reikia. Čia tavo reikalas.
Bet jeigu ką? Tai Instagram'e tada, ritutė.777. O kodėl ritutė 7? Kodėl čia? Žodžiu, buvo labai daug pas mane feikų pradžioj. Tai čia fanų? Ne fanų, bet tie, kurie norėjo su mano vardu susirinkti sekėjai, nes pas mane tuo momentu labai greitai augo sekėjai, dėl to, kad aš tada išsiskyriau iš to, išsiskyriau ir tada susikūriau Instagramą ir ten pas mane labai daug ėjo žmonių ir tada daug fake tokių akauntų atsirado. Ir aš tiesiog, nežinau, kodėl aš taip sugalvojau, bet pas mane buvo 77,7K. Tai va, sekėjų ir aš tiesiog parašiau 777, kad atpažintų pagal tai, kad, kiek sekėjų, žodžiu, aš nežinau, kodėl aš tai padariau. Čia gerai, tai niekas nesuprastų, bet niekas nesuprastų. Taip, bet tu paaiškini ir manau visi dabar supras. Ne, bet tuo momentu galbūt irgi vis tiek pagalvojau, kažkaip galėjau kažką kitą sugalvoti, negu tai. Nu, bet nieko. Galbūt galėjai, bet žinai, kad 7 bet yra laimės skaičius. Jo, laimės skaičius dar. Ir aš tik vėliau pamačiau, kad Sigel yra irgi 777. Aš jau visai nepagalvojau apie tai. Nors tuo momentu aš tikrai tiesiog galvojau, kad pagal sekėjus tos parašysiu. Nerealu? Tai aš manau, tu iškart su istorija, žiūrėk, man telefonas siaučia, vibruoja, taip. Žinok, sušiai atkeliavo, tu sakai, kad esi šaltas, ne? Tai aš bėgu paimti sušiai, apie sušiai, ir mūsų rėmėjai atkeliavo, tai aš bėgu paimti, o paskui užkasim. Gerai. Nu tai ką, sušiai atkeliauja. Rita, girdėjau, tu tikrai alkanoji. Tai grieb pagaliukus ar tuos ir pasakyk savo nuomonę. Skaniai atrodo, dar mėgsti iš vis keptus? Jo, man tai nėra skirtumo. A ne? Bet turi gal kažkokius favoritus? Šalti gal labiau, bet ir karšti labiau. O aš va kaip... Tai ragauk, ne? Ragauk, aišku. Gali vasabio, tau patinka šiaip aštrai, nes šiandien dar bus labai aštru. Čia iššūkis valgyti, čia ta biški tokia močinė. Nu, žodžiu, kaip sakau, suši tokius jau galingus padaro, kad, žinai, pavalgytum tikrai. Dar šilti, dar atvežė. Laiku spėjau. Bet taksistas, pirmą kartą gyvenime Vilniuje 7 metus čia begyvenant, aštru. Labai daug. Sunku valgyti. Tai pirmą kartą tokį taksistą turėjau. Būtų palikęs ant šaligatvio sušius. Sako, jei neateini, aš palieku čia nors atvažiavę į tą adresą. Man gaila žmogaus. Man irgi palinkėjau jam gražios dienos. Nu, ką? Nes manęs tai vos nepasiuntė. Už ką nežinau. Už 20 centų. Jis sugaišti tavo rangų laiką. Nu, bet nieko sakau. Čia bus sušis skanas. Kaip tau? Jo, žiauriai skanas. Dabar paragausiu, yra kitokios skonio matau. Tik jie žiauriai dideli man, nejauku valgyti. Taip, Rita, matau, kad mūsų sekėjai... Aš jau persivalgiau kaip... O, patiko? Jo. Bet tokie skanūs sušiai. Kurie karšti sušiai? Jie visi labai panašus, bet ten vieni man tikrai buvo vieni skaniausi ten sušiai. Žiauriai skanus, būtų įdomu paragauti šaltus sušius. Nes šalti sušiai labiau man patinka. Jau kaip tik norėjom, repertuarą paįvairinti, paėmėm karštų, o pasirodo mėgėjai yra šaltų. Tai tau būtinai reikėtų tų paragauti, kur mes labai mėgstam. Tie rožiniai, kur visi gyrė su burokėliu, man atrodo, ten tom sultim ir kitom. Ten tai reikės vaišinti tave. Gerai, o sekėjams labai įdomu pasidarė nuo kelių tų metų esi susikūrus Instagramą ir kaip tavo followeriai kito, koks skaičius buvo tada, kai tu sakai, ta banga buvo ir dabar, kodėl tai pasikeitė tas skaičius, nes jis gan ženkliai, ne? Jis labai greitai pakilo. Tai papasakok, nuo kelių metų pradėjai, kada ten tavo tas augimas? Nuo kelių metų iš viso susikūriau Instagramą. Tai, nežinau, gal man buvo 16 metų, čia kiek. Man dabar 20 prieš 4 metus. Bet aš visą laiką labiau, net nežinau, man tas Instagramas atrodė kažkoks nereikalingas dalykas. Ten, kai dar story nebūdavo, nieko nebūdavo, tai tiesiog Facebook naudodavau, nes ten Messengerį pačiatinis su žmonėm. O Instagramas tai pradėjau naudotis turbūt, kai susipažinau su to žmonu, nežinau. Tada tik pradėjau naudotis Instagramą, bet susikūriau naują Instagramą prieš 2 metus, ar prieš 3, aš pamiršau.
Ne, prieš 2 metus susikūriau tą naują Instagramą, kuris dabar pas mane yra. Taip. Ir per 2 metus jis ir užaugo man tiek. Buvo nuo 0 sekėjų. Nuo 0 sekėjų, tai dabar kiek tu turi, gal pameni? 97 tūkstančius. Wow. Tai va, žiūrėkit, per 2 metus panašiai? Jo, per 2 metus. Beveik 100 tūkstančių. Įdomu, ar niekas negalvoja, kad ten feikai, nes man šiaip įtariu, kad kažkas tikrai taip galvoja. O tai gerai, o kaip žinot, fake ar ne fake? Aš nežinau. Nujaučiu, kad tenais atsiranda arabų sekėjų arba galbūt nepakankamai ten, pavyzdžiui, peržiūrų yra per video. O kiek pas tave istorijų, tarkim, peržiūri žmonės? Story? Tu turi 100 tūkstančių, kiek ten? Tai tarkim, 5% kažkur tai. Tai čia labai gerai, nes man atrodo, kas antras, man su matematika nėra labai gerai, bet panašiai kas antras žmogus, kas trečias pažiūri, reiškia statistiškai tavo. Kas trečias, jo. Geras. Jo, aš tai visai gerai, aktyvumas labai geras, aš labai džiaugiuosi, nes aš kiek mačiau pas kitus žmonės, tai netgi kai jie daug kelia kontento, jie ten labai stengiasi ir turi panašiai sekėjų arba daugiau, jų vis tiek mažiau žiūri, man labai keista, kaip čia taip geras. Tai tu reiškia moki išlaikyti, nes esu girdėjus, kad 10%. Algoritmai mane myli. Algoritmai tave myli, arba sekėjai tave myli. Arba sekėjai. Nes esu girdėjus, kad 10%, jeigu jau peržiūri žmonės, nuo sekėjų skaičiaus. Tai čia jau yra labai gerai. O pas tave, jeigu net... Jo, 10%. Jo, jeigu peržiūri. O pas tave čia pusė. Pusė. Tipo. Beveik. Šiaip, būna ir 20 peržiūrį kartais. Tokių dienų tikrai būna. Nežinau, pas man jaučiu dabar tokia diena gal. Pasižiūrėk. Vat visai įdomu, kiek šiandien tu turi peržiūro ant savo stories? 20 tūkstančių, nes aš nieko neįkėliau. Aš saugiai kėliau, kad pas mane nuolaidos ant reklamą ir viskas. Supratau. Pas man vakar jau ne tą nuotaiką buvo. Tai gerai, paskui pašnekėsim apie tavo kainas ir reklamos. O dabar dar noriu paklausti, jeigu reikėtų, bet man atrodo jau aišku, jeigu reikėtų telefone pasilikti vieną programėlę, visų tų socialinų tinklų, kuri tai programėlė būtų? Instagramas, jo. Nes aš uždirbu iš jo, aišku, dar TikTokas, nes jis labai įdomus. Man patinka ten scrollinti jame, žinai. Bet tu labiau linksminė savo nuotaiką pakeli, ar kaip? Jo, tiesiog nuotaiką pakeli, pavyzdžiui, mane TikTokas motyvuoja. Aš nežinau, kodėl, bet man ten for you meta tokius video, kurie tikrai mane labai motyvuoja ir aš taip pasižiūriu ir tada užsimotyvuoju, gerai, užsirašau, aš į salę, ten žiūrėsi tokie gražūs. Fainai. Jo, yra naudingas visai TikTokas, bet šiaip Instagramą tikrai pasilikčiau, nes ten su visais ir bendrauju pagrindę ir apskritai tik Instagram'e realiai beveik būna. Supratau, bet tai todėl ir reiškia tavo visi sekėjai ir visi, kas nori kreiptis, dažniausiai būna Instagram'e. Mačiau ten kitaip, jeigu dėl rimtesnių susisiekimo ar ten reklamos reikalų į Gmailą. Tiesiog ten jau darbo reikalai. Ten jau darbo reikalai, kad ten būtų grinai ta vieta. Supratau, tai reiškia Instagramas vis dar laimi. Taip. Bet vis tiek jaučiasi, kad mano akis atrodo tokias susiaurėjusios, patinusios atrodo. Viskas gerai, gražiai labai atrodai. Labai gražiai atrodai. Irgi labai gražiai atrodai. Čia visą laiką. Dėkui. Tai aš tau, žinok, dar rimtesnių klausimų. Man ir pačiai įdomu, bet manau, kad ir mūsų sekėjams įdomu. Tai dabar, kiek tu dažniausiai įkeli istorijų į savo profilį, tarkim, per dieną? Aš stengiuosi bent 10. Bent 10, ne, į dieną. Jo, bet ne visai išeina. Ar jie visi... Būna, kad aš iš vis nieko neįkeliu, nes tiesiog, sakau, aš toks žmogus privatesnis esu, man nelabai išeina savo kasdienybę kelt. Supratau. Nors norėčiau. Bet aš matydavau anksčiau, kad tu daugiau žmonėm patiktų, tai, nes tiesiog matau, jie visą laiką žiūri ir aš įsivaizduoju, kad jie norėtų to. Bet tau jau pabodo. Man ne visai pabodo, gal nemoku tiesiog aš tas savo... Bet anksčiau matydavau, tu ten ir iš baro, ir iš vasaros, daug akimirkų sukeldavai. Dabar labiau liko reklama ir šiek tiek tavęs, arba kažkas naudingo. Jo, aš kažkaip taip pasilikau, nežinau kaip. Pasikeitė ten tavo šiek tiek, iš pernai metų vien visas požiūris iš šiuos metus pasižiūrėjus. Instagramas tiesiog man aš per daug iš savęs reikalauju tam Instagramui, nes aš labai noriu ten geriau, kokybiškiau keltos storius ir viską, noriu būti, tiesiog net nežinau, kas man yra, man kažkas negerai tiesiog su to Instagramu, aš per daug perspaudžiu, ir įsivaizduoju, kad man čia labai visko reikia, nežinau, mokėti ir taip toliau, bet tiesiog ir tada gaunas nieko, tiesiog nieko nedarau.
Noriu kažkokio taško tobulą pasiekti, kad ten būčiau tokia Max Instagramerė, bet kol nesu tokia, aš nenoriu nieko kelti, nežinau. Tiesiog, galbūt mano Instagramas tiesiog nėra mano darbas, bet tiesiog turiu tokią galimybę, man reikia kažką daryti su juo. Taip. Bet tau gan gerai. Bet aš dabar pradėsiu su makiažais, tai labai džiaugiuosi, kad radau kažką. Bet nežinau, tikiuosi, kažkokią nišą savo, jo. Gerai. Nes vien su Instagramu nenoriu dirbti. Tai tu puikiai, manau, išlaviruosi šitame visame, nes turi labai gerą pagrindą, turi labai gerą albumą, turi labai didelį sekėjų skaičių, tie, kurie tave žino, ir manau, klientūrą tu greit susirinksi. Taip, norėčiau kažko daugiau veikti negu tik Instagram'e. Šitoje vietoje pagelbėsiu irgi. Duosiu tipsiu, aišku. Jau ir klientų galėsiu perleisti. Nežinai, pas mane nebetelpa, galėsiu perleisti. Nebetelpa jau. Nu, nebetelpa. Nu jo. Aš įsivaizduoju. Nes dažnai užsifilmuoju reklaminis. O kaip tavo... Klaus. Pradėkim tavo interviu. O kaip apskritai, kokia pradžia tavo buvo, kai tu buvai tik pradžia moksle, kai dar... Kaip su klientais buvo tau? Ai, man kaip su klientais. Tai žinok, gavos taip, kad aš iš Utenos atvažiavau. Žinok, aš pradėjau mokyklos laikais. Man sakė, kad tu gražiai pasidažai jau 11 klasiai, tai gavos taip, kad aš 11 klasiai 100-dienį pradėjau uteniškes dažyti, tada jų mamas ir taip gavos, kad 12 klasėje aš baigiau visus mokyklą, išdažiau visus išleistuvę, pati save ten per 20 minučių pasiturbinau. Tai žodžiu, Utenojų buvo klientūros tiesiog, kad aš gražiai atrodau, Monika gali padaryti. Nes, pavyzdžiui, mūsų klasiokės bijodavo blaksieną susiklijuoti, nes jom dreba rankos, o man tai tokia, kas čia tokio, paėmė ir priklijavai. Tai kažkaip lengvai į tai žiūrėjau. Ir tada kiti pastebėjo, kad aš galėčiau galbūt būti visažistė. Nors tuo metu, prieš 7 ir biškį atgal metus, iš tikrųjų buvo madinga eiti tik į kirpyklą ir tik makiažo salonų nebuvo. Ten kirpykloje tave ir nukirpdavo ir padažydavo vestuvę. Tai viena pirmųjų, ne? Jo, tai ten prasidėjo tik ta era, kai Lietuvon atkeliavo specialybė atskira, visažistė, kur makiažą tau daro. Geras. Jo, nes šiaip būdavo kirpėja ten kažkaip irgi dar padažo, žinai, visų galų meistrė. O čia jau atskiras rytis. Tai aš kažkaip atkeliavau į Vilnių, baigiau Grimo akademiją, ten susitaupiau tikrai daug pinigų savo, todėl matyt taip darbą ir vertinu savo, tėvai kiek galėjo irgi padėjo, nes ten buvo gal 9 mėnesiam 4000, tai iš kur tiek ištraukdžianai euriuko. Na jo. Tai žodžiu, jo, pati dirbu aš irgi mėsos kombinate po 12 valandų, kad galėčiau užsidirbti tiem mokslam. Ir kai aš mokslus jau Vilniui Grimo akademijai baiginėjau, tai tuo tarpu aš jau po klientą turėjau. Aš nežinau kaip, pas mane žmonės tiesiog grįždavo. Mano modeliukai, tuos, kuriuos padažydavau, jie duodavo kitiem rekomendacijas ir jie vėl pas mane grįždavo. Tai jau viskas nevyksta. Taip, po 9 mėnesių aš baigiau mokslus ir aš tiesiog dar nedirbau salone, o pas mane klientai rinkos į namus. Į namus. Į namus arba aš atvažiuodavau. Pradėti, nes aš dar net nežinau, kaip bus. Aš net nežinau, ar mane priimti į saloną, kai aš neturiu pavyzdžio, ką jiems parodyti, kokie mano darbai, pavyzdžiui. Nežinau. Jaučiu pagal tai vis tiek renkas. Taip, turi turėti kelis darbus. Portfolio, pavyzdžiui, dieninis makiažas, vestuvinį kokį bent vieną ar kelis vakarinius. Ir jeigu sugebi, jeigu toks tavo braižas, jeigu sugebi ten, tarkim, fashion kažkokį įvaizdį padaryti, tai vat tau tiktų tokį albumiuką turėti. Natūralus, ekspres arba dieninis, tada dieninis paverstas į vakarinį, tai kelis vakarinius, nes ir ryškesnius mėgsta merginos, ir tada kokius kelis fashion, ten su spalvotais šešėliais, pavyzdžiui, arba pravedimais kokiais įdomesniais, arba kažkokia kitokia technika, pavyzdžiui, žinai, jau Kim Kardashian ar modeliavimas stiprus, bet nes kartais merginom dar vis patinka. Makiažas, tai čia prie kokio šitą? Čia skaitytis prie vakarinio, jo, prie vakarinio arba net teminiai, žinai, kaip būna ten švenčia. Ten kokį retro, ten disko, žinai, darbo vakarėlį mėgsta, tai tada jau turi į temą įvažiuoti. Tai čia va tie fashion, sakyčiau. Tai jeigu tokių net mokėtum, būtų tobula. Bet kiti būna pasiskirsto, kad, pavyzdžiui, tik vestuvinius darau, žinai, tik glamour ir fashion net neliečia, nes šiaip su spalvom yra. Kas jiems patinka, kad jie prie vieno bando dirbti, kuo daugiau aš įsivaizduoju. Tai tu įsigryninsi save, nors aš tave matau pagal kas ant glamourų. Tu labai gražiai dirbi tiesiog tą gražų variantą, tokį vestuvinį ir klientinį. O klientiniai šiaip yra didžiausi, kaip sakau, pinigai. Čia tavo vasaros, čia tavo šventės, čia tavo gimtadieniai. Labai retas pas mus lietuvis iš tikrųjų. Jo, kaip papūga įsispalvins, kaip aš kartais būna. Bet man smagu, man faina, man tos spalvos veža.
tai ir noris kažką parodyti naujo. Bet vat man noris. Gražu glamūro šiaip. Jo, o ant tavęs tą matau, kad limpa labiau glamūro. Jo, bet dar fashion reikia išmokti. Dar šitą tiesiog nemoku. Tai gerai, dar turi kur tobulėti. Dar turi kur tobulėti. Dar žiauriai daug. Aš kai tik tais atėjau pas tave, aš jau tada supratau, kad, o, Dieve, vaikeli, čia tiek visko reikės išmokti. Bet viskas gerai, tu puikiai mokėsi, tau puikiai pavyko net susidarot su plaukais. Nežinau, tau šiaip su plaukais patiko dirbti ar ne? Nu, aš su plaukais nežinau, jeigu su plaukais dirbti apskritai, tik su plaukais, tai aš negalėčiau, man nelabai gal. Nereikia apskritai, bet tu, pavyzdžiui, šukuosi šiandien irgi pasidarai pati. Jo. Šaunuolė. Šiaip rytą pati pasidažė ir pasišukavo savo plaukus, ne, įvaizdį susikūrė. Šaunuolė antrą veiksmą. Aš sakydavau, Monika, padėk man. Išmokai pamokoj makiažo ir pas mane esi buvus. Tai ar patiko? Jo, patiko. Vertinga, tikrai. Šiaip kaip pas ką buvau, tai kiekviena buvo unikali ir kiekvienas tam vis tiek daug ko paėmė, žinai. Tai skirtingų dalykų net negalėčiau pasakyti, kuri buvo geriausia. Taip, puiku. Reiškia, iš kiekvienos pasiėmei po trupinėlį, kas užaugins tave ir, žinai, nereikia būti copy-paste, ten, žinai, kaip jas bar, ten kažkur, kur kitur buvai, gali ir garsiai pasakyti gal kažkam. Ne, geriau iš savęs kažką daryti. Taip, bet mano principas visada, kodėl aš turiu klientų, visada yra daryk taip, kaip aš noriu. Savai. Aš prisižiūrėjusi video, prisižiūrėjusi YouTube'ės tutorialą, buvus mokymuose. Bet klientai ateina, sako, ko jie nori, ne? Taip, jie ateina ir, žinai, dažniausiai arba kažką parodo, bet dažniau būna taip, Monika, mes tavo video matėm, mes tavo fotkės matėm, o be to aš tave įsirinkau todėl, kad tavo portfolio gražus, aš matau, kaip tu dirbi. Mano mėlyna suknelė, daryk, ką nori. Va taip, čia yra nuostabiausi klientai. Patinka, ne? Sako, aš žinau, kad tu gerai darai. Padaryk kaip gali geriausią mano versiją. Nesako, aš geriau nepasdažyčiau, žinai, ar kažkaip tai pajokauja. Bet sako, aš mačiau tarp daugelių meistrių tave ir sako, kodėl aš būna klausiu kartais, kai klientas sėdi kėdėj. Kai naujokas būna, žinai, ir sakau, aš naują kartais būna priimu, nors dažniausiai senus priimi pirmoji vietoje. O kai ateina naujas ir klausiu, sako, iš kur jūs mane, žinai, pažįstat? Tai tada taip ir gaunas, kad užvedu pokalbį. Ir jie sako, o čia grupiai užmačiau, žinai, grožio meistruos kokios. Ir sako, skrolinau tarp daug merginų, sako, vienodai ištampuoja, sako, neįdomu. Pamačiau tave, opa, parašysiu, pamėginsiu. Pamėginau, sako, va ir sėdžiu čia, žinai, ir paskui grįžta žmonės. Nu jo, iš portfelio apskritai. Kažkas yra. Kaip tu mane dažydavai, pavyzdžiui, ne, aš visą laiką dabar noriu, bandau kažko panašaus tokio, kad ten būtų taip labai gražiai užgrimuota. Jo, tas kontūringas šiaip yra. Jo, kontūringas, jo. Stiprus, jo. Kartais reikia nepersistengti, pažiūrėjau, pernai metų, jeigu mes podcastą pažiūrėtumėm, nežiūrėkime. Pernai metų ten. Nu, bet ten buvo grimavimas, ten buvo. Taip, ten grimas buvo. Čia viena norėjo būti Kylie Jenner, kita norėjo Ariana būt. Ir žodžiu, mes apšvietimą nesujungiam normaliai. Nieko prastai ten buvo. Jo, bet ten reikia, žinai, efekčiuko, nes kai tu dirbi su kamera, pavyzdžiui, kai dirbu su TikTokais, tu biškai užsimeti kažkokį filtrą ir tavo tos brožas, žinai, suvienodina. Ir tu galėjai būti gan panašiai Kylie Jenner ar Ariana tą pačią Grande. Bet kai tu apšvietimą darai kokybiškai ir YouTube'ės kanalui, tai pernai pasižiūrėjai, žinai, ten tipo biški murzės. Jo, o šiais metais grįžtam. Apskritai yra natūralumas dabar labai madoja, tai tas netgi kontūringas ir jo iš vis labai minimaliai reikia. Aš šiandien biški pareiškinau, nes aš pamenu, kad ten kamerų sugeria ten tas. Tai šiek tiek, bet reikia, bet labai saikingai, tai dabar irgi galėsim patikrinti, kaip tu išmokai pati save irgi gražintis ir pasižiūrėsim, kaip tai atrodys mūsų kanale. Jo, pasižiūrėsim, jo, irgi įdomu, tikrai. O aš turiu tau dar kai ką. Nu? Ką? Nežinau, čia gal iškirpsi šitą vietą ar kažkaip taip. Dabar jau galėsi rodyti. Eik tu. Tai palauk, dar nematyk. Susirenku. Nu jo, praeitą kartą kažkaip. Taip. Eik, tu čia tiek daug visko? Na, pamatysi. Gerai, galima. Kaip fainai, dar su tokiu atramu. Tai esi pirma meistrė, kuris su atramu. A, ne su remeliu? Oi, su remeliu, jo. Nes atramu, ne. Jeigu ką čia yra atramas? Mano lietuvių kalba yra tiesiog 10 iš 10. Bet
aš tau 10 iš 10 iš tavo glamūrinio įvaizdžio rašau, įteikiu tau sertifikatą ir dar papildomą čekį su nuolaida. Pas mane į sekančius mokymus, jeigu tik norėsi, ar su TikToku, ar ten su video arba galbūt su fashion pratęsti kažką gerai. Tai čia yra tau sertifikatas su teorinė ir praktinė dalimi. Ir dovanų kuponas. Va, visi mato. Taip, Rita buvo pirmoji pas mane, paskui dar pakeliavai ir keliau. Nepaleis to, reikia daug meistrų, kad tu susisirptum iš jų, ką gali geriausia ir pataptum savo versiją. Bet kiekviena vis tiek turi savo nuomonę į viską. Taip. Tai jau irgi reikia atsižiūrėti, kas tau visgi patinka iš tikrųjų. Tai va, padalau biškį su sertifikatu, bet žinai, atvažiavai į svečius dabar, tai kitaip gerai jo. Nu tai va, Ervino šunuolis į remelį parūpino. Jo, tau Ervio. Išmuošė. Su remeliu, tai čia iš vis. Jo, čia iškart galėsi kabinti savo mini saloniuką. O galbūt namie. Atvirkščiai? Atvirkščiai. Tai nieko, čia gali ir kitą pusę. Negi, va, žiūrėk. Ai, ne, aš atvirkščiai įdėjau. Aš vištą. Nu gerai. Svarbu įsidėsiu. O šitas, kažką norėjau sakyti ir pamiršau. Labai graži mergina, kodėl nesavai įsidėjai? Čia būtų labai gražu, jeigu tu čia. Aš pakeisiu, dar turiu šitų pasidarius, sakiau, šitus pabaigsiu ir tada visiškai naujus darysiu. Ai, nu jo, pagal tavo stilių. Jo, visiškai keisiu, biškai keisiu. Jo, pasikeisiu. O čia dar tau visien manau, kad makiažo nebus per daug šiuo metu. Kaip dėvis makiažą. Tai čia yra visas pagrindas, kad galėtum pasidaryti visą dieninį nuo A iki Z. Rimtai? Jo. Čia yra to produktai. Jo, jei nori. Tai va, padarom unboxą. Gali padaryti drąsiai. Aš kaip dievinu gauti apskritai ir dovanų ir pati pirkti makiažą, nežinau. Man čia tiesiog kažkoks fetišas. Nors ir dar nesu vizažistė pilnai, bet patinka. Man taip gera pirkti makiažą. Tai yra negu rūbai, už bet ką geriau tiesiog. Čia yra, jeigu ką, yra mano filmukas su šitais produktais. Čia tiek daug visko. Jo, čia yra reelsas pas mane Instagram'e, jeigu norėsi. Ateisi, aš dariau video filmuką. Kaip nuo pagrindų pasidengiau veidą, kaip susikontūravau, kaip antakius iššešėliavau, tada kaip pravedimų tvarkingai prasivesti akis. Ten dar tipsiuką, man atrodo, kažkokį daviau, tas pats tušas. Visi produktai yra būtent parodyti, kaip aš juos panaudojau video tutorialė. Tai ten gal minutę, daug neužtruks. Tie patys, ne? Jo. Tai va, yra video tutorialas su visais šitais. Kaip tik aš neturėjau juodo eyelinerio, nes aš dažau tik tais su rūdu. Tai va, o šitas labai geras waterproofas. Aha, žinau, jo, jie išnyksta, tikrai labai fainai. Tai galėsi naudoti ir manau, kad patiks. Ir čia yra, sakau, tie to produkčiukai, nedaug, žinai, 7 ir tu su jais gali viską padaryti. Aišku, jau vakarinio nepadarysi, reikėtų tamsesnių šešėlių ar kažką, bet viską turi dieniniam arba glamūrui. Tai čia yra ir lūpdažys, viską rasi. O noriu pasakysiu paslaptį, tik nežinau, garsiai ar jausi. Nu, nes paskui gali būti, kad pamiršiu. Nu, pasakyk. Žodžiu, esmė tokia, klausyk įdėmiai. Jeigu tu padarysi filmuką, arba darysi storius, arba kažką sugalvosi daryti su šitu krepšeliu, tarkim, mane, ir jeigu tau patinka dirbti su kosmetika ir nori sieti savo ateitį, tai jeigu pažymėsi mane Yes Bar Beauty ir pažymėsi NYX Baltics, ir jeigu pažymėsi Eurokos, tave jie gali į storius persišerinti, o paskui tau siūst kosmetiką į namus, kad tu testuotum, arba galbūt pasims tave irgi į reklaminius veidus. Kaip būtų fainai. Aš 7 metus dėl to kovojau. O tau pasakiau, tiesiog. Tiesiog pasakiau. Tai nepamiršk, jeigu norėsi tagą. Tai viskas taip ir vyksta, ne taip paprastai. Taip, tu turi tikslingai tiesiog pataginti tuos žmonės, kurių kosmetiką, pavyzdžiui, naudoji. Jeigu tu ten milijoną pritaginsi, tai žinai, tu daug sumaišysi ir jiem konkurencija bus. Bet čia yra NYX-as. Tai NYX Baltics, jeigu ką parašysiu aš tau konkrečiau. Patagini mane, jie matys mano vardą ir kokią Eurokosą ir jie tave persišrint galėtų istorijos. O jeigu tu darysi tvarkingai, gražiai makiažus, testuosi produktus, manau, kad jie tikrai pasimtų tave, pas juos irgi, kad rodytum, testuotum produktus, pasakytum nuomonę ir pati, kai jau išmoksi vertinti produktus ir galėsi rodyti pavyzdį ant klienčių ar modelių, tai manau, kad tu puikiai šitai sferai tinki ir jeigu sakai, ne tik drabužiai tau laimę teikia, bet gali būti net ir makiažo influencerė, kas labai gerai tavo klientams bus. Nes jeigu tu rodysi, pavyzdžiui, kad tau šitas pravedimas žiauriai patinka, nes laikos, vat, numirtinai, tai nežinau, verkiau ir tai dar liko, ane? Ir tu pasakysi tai klientėm, jos mylės tave, o tu... Už tai, kad rekomenduoja produktus, jo, ne? Bet top.
žinai, kur tipo be melo, be nieko. Ir jos nusipirks ir, žinai, ta karma tau grįš atgal. Nes tu kažkam padarai gero, nu ir tau grįž gero. Tai jeigu reikės tikslingesnės informacijos, vėlgi drąsiai. Gerai. Gali kreiptis, aš tau padėsiu. Taip, čia irgi labai stiprus iš tikrųjų tušas. Vos nusivalo, pamėginsi, gal patiks. Gerai. Man įpakamas labai fainas. Šiaip NYXo kosmetika yra tokia labai stipri ten. Ir lūpdažiai labai stiprus, ir eyelineris, viskas ten. Jo, ten yra labai daug. Čia yra du jie, ne? Tokie. Jo, čia yra pudra, kur norėsi galėsi bazį. Naudojus, aš šitą dar nesu. Tai šitą galėsi bazį naudoti tiesiog, o čia su šitą čia jis labai natūralus, ne toksai? Jo. O šitas yra su maskavimu, tai aš jį dažnai naudoju kaip concealerį, tai zonai visai. Nes ir šviesesnė, bet o šitą tau bus per šviesi dabar šiuo metu. Šitą, ne? Tai šitą kontūravimui, tai zonai aš naudoju. Okei. Aha, bronzerį paskui kitaip. Gerai. Tai va, manau, kad. Tai žodžiu, gal net sulauksim rytos eterio, o sakau, jeigu norėsi, galėsi tą reelsą pakartot. Nu, tarsi mes sukur kažką panašaus, gal pavyks ir turėsi be to mini pamokėlę, sakai, neišeina, niekaip neprisiruošiu daryti video, o gal va sukursi reelsą trumpą, kai pasidažiai. Nu jo. Tebūnie. Jo? Jo, būtų fainai. Tai čia gali būti tau namų darbas iš mokytojos. Namų darbas, tiesiog padaryti video kaip dažaus. Taip, pavyzdys yra pas mane. Viską turi. O ką reikės padėsiu. Jo, reikės pabandyti, šiaip senai planavau tokį video padaryti. Va, prašom. Aš kaip sakau, dažnai mėgstu spirti į subinę. Bet aš kitiems esu, nežinau, man kažkaip atrodo, tau viskas puikiai išeina. Jo. Taip, tik žinau, kai mes... Sakau, aš labai overthinkinu. Taip, tu nori visko tobulai, bet tu negausi tobulai, kol tu neperėjai to kelio ir nežinai, kas yra tobula. Tai va, didžiausia klaida. Aš negaliu, pavyzdžiui, man klysti yra labai baisu, nes aš net negaliu su klientais dirbti. Kiekvieną dieną istorijos klaidas padarau. Tekstus rašau. Ten kartais kažką. Bet žinai, visų galų meistras irgi nebūsi. Įkeli tobulą video, klaidą padarai postę ten, padarai kažką vėl gerai, tada kur nors čia pūkas visam video buvo ir sugadino. Vis tiek nėra taip įdomu. Neįdomu, tada atrodo kaip reklama. Žinai, dabar yra, kaip tu sakėjai, madingi laikai atėjo ties makiažo, tai madingi laikai atėjo ir pas mus į reklamas, kur daily routine, kur tu kasdienybei tą, ką tikrai naudoji, tą ir parodai. O ne šiaip šiandien vienas kremukas, o rytoj kitas kremukas, trečią dieną, o tą, ką tu pastoviai naudoji. Ilgi kolabai, ilgas bendradarbiavimas. Aha. Bent jau pas mane tai vyksta. Jo, aš mačiau, kad tokie vyksta. Bet čia atėjo iš TikToko. Instagram'e vis. O šitaip. O TikTokas yra, aš ilgai dirbu su jumis, todėl aš jūs ir parodysiu į eterį, nes aš dar su jumis dirbsiu gal 10 metų į priekį. Ir mes vienas kitam, žinai, pagelbėsim. Ir jums gerai, ir man gerai. Ir aš neatrodysiu kaip reklamų, kaip skelbimų lenta. Žinai, ir tą. O tikrai su atrinktais dalykais. Man šitie lūpdažiai labai patinka. Esi bandžius? Jo, esu bandžius ir man jie žiauriai patinka. Jie kažkaip, gal jie išsilaiko ne maksim labai gerai, bet jų tokia tekstūra labai maloni, jie kvepia, taip skaniai jo, ir tarsi jų spalvos labai gražios, man visos realiai, aš net negrįžiu pasiimti, nežinau, visos spalvos. Jos kreminės, jo, ir tokios dažniausiai tos tokios pinktai. Jo. Tikiuosi, kad patiks. Geras šit dovanėlį, nesitikėjau netgi. Čia yra antakė mane, flomasteris? Taip. Man šiaip mėgstamiausias dabar produktas. Matai, aš irgi įsipešioju. Čia dabar su šituo, ne? Jo. Kitų pieštukų ne NYXo iš Physicians formula, bet čia yra gelis, jeigu norėsi jo irgi. Tai instagraminis efektas panašiai kaip pas tave dabar, o čia su šitu pravedimu gaunas antakių, tai tu išpeši va tokius plaukelius, kaip šiandien pas mane padaryta. Tai ten, kur tuščia, kur tarpelis labai gražiai išpeši kelias ir nuvatuom ir skiriasi. Gerai. O tau pačiai instagraminiai labiau patinka? Instagraminiai. Jo, man kažkaip labai netinka tie laminuoti. Ne visiems tinka. Ne visiems, bet man ypač netinka, kai aš tai pasidarau iškart draugai ir visi sekėjai sako, kas tau čia? Tikrai ne visiems tinka. Nu, pas tave dar tokia irgi nedidelė kakta, žinai. Tai jeigu ištempi, tai dar labiau ją sumažini iš tikrųjų. Pasak, graži, tvarkinga ta ovalo forma. Tie patys antakiai, aš ten nežinau, jie čia šitą vietą yra tokie siauresni, o čia platesni ir tada
Taip labai keistai atrodo. Bet pas tave kažkada buvo permanentas darytas. Man dabar patinka tavo antakiai, nes jie biškė atbluko. A, jo? Nu jo, nes pernai buvo ryškesnė. Nes aš jaučiu, kad man reiktų korekcijos. Ne? Aš manau, kad tu geriau daspiešk. Dasipiešti, ne? Nu, pavyzdžiui, šiandien man jie neatrodo per daug. Ne. Jo, šiandien nieko neturiu prieš. Bet jeigu tu esi visažistė ir jeigu norėsi rodytis kameroje ir norėsi įvaizdžius pakeisti, tai jeigu tau bus vieni nutatuškinti, žinai, tau bus per tamsus, pavyzdžiui, vestuviniam ir tau jau nebegerai. Aš galvoju, gal nesidarysi, iš tikrųjų permanentą. Bent jau kažkiek, kol tu treniruosies dar ant savęs, labai daug pavyzdžių gal rodysi. Tai tu šiek tiek palauk, nes, pavyzdžiui, šiandien tavo antakiai man patinka, o, nu, va, pernai, kaip aš dirbdavau su jais, tiesiog aš konsilerį dėdavau tau priekin, kad biški atšviesint, nes, nu, jie kaip jau Angry Birdo, žinai, nusipėk, bet tiesiog biški tam kartui perišku, bet va, po metų man patinka tas nublukęs variantas. Nublukęs variantas. Jo, šiek tiek, nes tavo šitoj vietoj gražus perėjimas gaunas, nebe taip tamsu, anksčiau biški ryškiau būdavo. Jo. Kad krašteliai tamsesni, tai jau. Labai gražu, kai yra perėjimai. Tai va, jeigu dažniau pieši. Jo, tai sakau, jeigu pasidarysi permanentą ir jeigu ryškiau, tai tu nebegalėsi labai jo lengvai atšviesinti. O tu nusipiešt visada galėsi. Tai tu čia pamąstyk. Žodžiu, nereikia man permanentą. Biški pristabdyk. Bent jau ten pusmetį, kol rodais, tarkim, daugiau kameroj pati ant savęs. Jeigu rodysi tipsus, tau žmonės matys vaizdą. O ką tau žmonės matys ant permanento juodo? Rūdo to pačio, ne? Nu, rodysi ir nieko nesmatys. Tai va, čia tik toks pastebėjimas, kad atsargiai. Nes dažnai, kai įma modeliukus, tai ir prašo, kad būtų be blakstienų, be permanento, kad galėtų padažyti modeliuką gražiai, pati ir savo meną parodyti. O ne ateina modeliukas su permanentu, su blakstienom ir, žinai, tau tik pudros užmesti ir jau gerai yra. Tai kur čia tavo, žinai, talentas? Kur tavo kažkas? Tai tu nuo A, žinai, iki Z atstatai žmogų. Tai čia yra tas tavo profesionalumas. Tai čia tiesiog iš manęs tau rekomendacija. Gerai. Dar pristabdyk šiek tiek, o jei norėsi, tai drąsiai. Ne, šiaip aš pagalvojau, kad man šiaip patinka tokie šviesesni antakiai, kai jie nebūna tamsesni už mano plaukus ir jie būna šviesesni. Būtent. Apskritai, juodaplaukiam reikia tokių šviesesnių antakių, negu kad yra jų plaukai. Vat dar klausimą tau turiu, tu sakei, kad dažnai dažaisi, ne? Ir dažnai tave galime kameroje pamatyti. Šiaip sekėjams rodaisi visada su makiažu, ar būna taip, kad ir be makiažo? Ne, nu, šiaip stengiuosi makiažu, nes man pačiai maloniau žiūrėti storiuose, tokie būna gražesni, tokie spalvingesni, neniūrus, o kai be makiažo man jie tokie iškart pilki atrodo. O didės daug labai efektų, ar ne? Kad nebūtų tokie pilki ar niūrus. Efektus didės Instagramo filtrus? Jo, šiaip deduosi, bet dabar stengiuosi jų labai daug nedėti, nes dingo mano mėgstamiausias filtras, su kuriuo labai ten viskas natūraliai tiesiog išeidavo. Neatrodo, kad ten Max filtrais esi. Ir jisai dingo dabar, tai aš stengiuosi šis be filtrų, man visai šį patinka labiau. Gal dėl to, kad pas mane bėrimai praėjo ant veido. Tai va, iškart pasitikėjimas pakilo. Jo, iškart netgi malonu žiūrėti kamerą ir be filtrų. O bet kai gražiai jau pasidažai, tai ypatingai žiūrės gražiai. Pastebėjau, žinau, kad kokybiškesni video be tų filtrų. Iš tikrųjų, nes tu žiūri ne kaip per blūrą, žinai, visiškai, nes kartais būna jei apšvietimas ar ką, tai labai kokybę sugadina. Tai va, tai tą yra maloniau žiūrėti. Aš irgi gavau. Man dar kas patinka, tai paryškina tas spalvas per filtrą. Kai filtrų biški paryškina spalvas, man tas irgi patinka. Ir plus, pas mane 11 iPhone'as ir aš nežinau, man atrodo, 11 iPhone'o kamera priekinė nėra labai gera. Galinė viskas gerai, bet priekinė, tokia. Nuo 12 iPhone'o jau priekinė kamera yra graži ir faina, kad galėčiau ten iš be filtrų visą filmuotis, bet ta tokia 11 iPhone'o priekinė tokia. Tai teks investuoti į naujesnį? Nu, dar kokias reikia. Bet tu nesi tipo, o atsirado 14, man reikia 14. Ne, aš noriu tokių nereikalingų tokių investicijų turėti savo gyvenime, aš sakau, kas, nu nežinau, man gerai, kol jis veikia. Aš irgi taip pat. Prie savo šitą telefoną aš turėjau iPhone 8. Ir visi jau ten 13-12 fotkina, o aš tą patį rezultatą ir dar kokybiškesnį 8-tukų išgaudau. Nes labai spalvos gražiai. Ne, pavyzdžiui, mano Makino 11 iPhone'as yra geras, pavyzdžiui, makiažam, jisai galinė kamera labai gera, kad, nu, tipo, viskas yra okei. Su juo dirbti, tai aš irgi parinus, blemba, jeigu man dabar su makiažais reikės pradėti, man reikia kokybės maksimalios, man reikia ten 14 iPhone pirkti. Bet tai vat, labai viena vizažistė paaiškino, kad 11 yra super, pas jį irgi 11, tai
Taip, visiškai sutinku. Visiškai. Tik tai jeigu dirbi su priekinė ir nori daugiau tokių reelsų, visokių filmuoti ir kažką, ištversi, bet paskui į kokį 13 gan gerai būtų šokti. Būtų gerai, paskui. Kai tau sugės ar kažką, tikrai čia nėra būtinybės. Pilnai išnaudok šitą telefoną. Aš savo 8 irgi taip išgręžiau. Jo, išgręžti, jo. Kad ten pakrovėjas nieks nebeveikia, supranti. Ten jau jis tiesiog dingo. Tai ir paskui jau supranti, kol nebuvo ekstros, tol ir aš niekam nereikia. Nu, man tiesiog Kam taškytis? Nedaina man rankos iki to. Aš pamenu, kaip man dužo šitas telefonas, labai baisiai dužo, kad pas mane čia visur buvo juodas dėmės, tu pameni? Aš nemačiau, kaip rašau, aš tik priartindavau viską, kad galėčiau pamatyti. Aš prisimenu, sakau, kaip tu ten kažką matai, juodas telefonas išdaužytas ir kamputį matos, kad atgal ateit. Eina, savo, man ten buvo taip blogai, bet kol jisai pilnai nemačiau ten nei taškelių, tada aš nunešiau į taisyklės ir labai tingėjau. Nes aš turėjau tą draudimą ir garantinį viską, bet aš nežinau, kodėl aš tokia esu tinginiai ir mano... Aš nežinau, man sunku vis tom. Aš maksimaliai paskutinį sekundę viską dariau. Oi, geras. Tai ta linksma gaida. Ką tik čia turėjau. Praleidot jūs ką tik. Tokį linksmą zodiako ženklą avis. Tai yra avinas jie. Jo, bet ne avis. O tu avinas, ne? Jo. Nu tai va. Nu žodžiu. Čia iš konteksto, bet papasakok, ar turi kažkokį savo tada mėgstamą makiažo produktą, be kurio ten tebūnie negalėtum gyventi. Ten ar lūpdažys, ar pudra kažkokia. Vat, kur negalėtum į lauką išeiti, ten skaityk irgi. Vat, arba į kelionę išvažiuoti, nepasėmus kremuko ar kažką. Ar nėra? Tikriausiai konsileris, nežinau. Ai, logiška. Man čia toks universaliausias, kur tikrai labai reikalingas paakiam, jo, kad sulygintų tam. Jeigu reikia, tai ir visam veidui kartais. Jo, antakių tikrai nebūtina. Padaryti. Šiaip dar kontūras man labai yra svarbu. Bronzantas, jo. Bronzantas, tiksliau. Jo. Tai, bet konsileris svarbiausia. Gerai. O, pavyzdžiui... O šiaip, jeigu tokia priemonė, kuri man labai patinka, tai man žiauriai patinka Anastasijos Beverly Hills tiesiog bronzantas. Nu, aš taip dievinu, kad eina savo. Patiko, ne? Nu, nerealiai, ten toks kreminis bronzantas. Toks tobulas, tiesiog, nežinau, man... Žinai, mane jau beveik papirkai, aš noriu filmuko. Filmuko? Nu, sukur kaip tu bronzinė savo veidą su juo, nu, nedaug, 20-15 sekundžių, laukiu dar vienų namų darbų. Čia dar vieni namų darbai? Taip, prisišnekėjai. Mokysim. Aš žinau, kaip aš nemėgstu namų darbus. Aš parašysiu tau ir rašysiu tol, kol pamatysiu, kad galėčiau pakomentuoti. Šaunuoliai. Čia jau reiktų man spamint rytą. Aš tau paskambinsiu. Naktį, žinok, sakysiu, kur? Video. Aš galvosiu, ja. Parašysiu 2. O, Jėzau, dinina. Parašysiu. Ant kaktos kitą kartą, kai ateisi makiažo ar ką nors 2. Gerai. Kaip kontūruoju veidą? Taip, kaip kontūruoju. Trumpai 15 sekundžių gali per story tiesiog parodyti kreminiu, paskui su sausu. Taip va, reiškia kreminiu padengi veidą, o kad kreminis užsifiksuotų, sausu užfiksuoji kaip bronzantą. Taip, tokia esmė, kad ta košė nenusvalytų. Taip. Nu tai va, šitą parodysi. Okay? Aha, gerai. Prižiūrėti. Nu, pabandysiu. Pasimokysiu. Turėsiu. Žinok, įdomu jau. Man turbūt reikėjo šitą video padaryti dienos, man prireiks, tiesiog visos dienos. Taip, bet tau tiesiog va, kaip bronzinį, pavyzdžiui, parodai čia tą paletę, dedu todėl, kad... Nusivalysiu ir vėl darysiu, nes man reikia tobulai visą. Tai va, tu prieisi prie tobulo varianto, kai tu išmoksi per klaidas padaryti. Nes tu tik šitaip nuvargo ar gausi iš tikrųjų. Tai va, lauksiu dar vienų namų darbų. O dabar esmė tokia, kad tu sakei, čia žandikaulį pasiturbinai. Jo. Jo? Parodė, biški čia ryškiau. Tai dabar labai griežtas, matau. Nu toks kampuotas. Jau kaip baumė. Dailiai. Jo, aš dabar bus, žinai, kaip tie vyrai, tokie, žinai, su žandikauliais. Dabar vėl šonu pozuosi. Žinai, iškartiniai pagurklių nieko. Ariana Grande būtų, žinai. Nu, va, jau tikrai panašiai, nu viskas, nu. Tuoj turėsim lietuvišką kloną. Bet kaip nenorėčiau būti klonu. Tai va, todėl būk ryta. Turėk savo nuomonę. Bet man žiūrėjau, norėjo su žandikaulio, aš nuo paauglystės, aš tam pamenu, žiūrėdavau visai tas injekcijas. Aha.
Ir žiūriu į to žandikų. Nu čia buvo neįnieks, čia hialuroną suleido, kaip lūpas, žinai. Čia ne operacija. Ne. Ne, čia tiesiog suleido ten hialuroną po 0,5 susileido. Tai realiai užteko, nors šiandien tikrai nedaug susileido, bet labai ryškiai matos. Ryškiai matos. Kas kiek laiko čia reikės tvarkyti? Kas metus jaučiu. Ai, tai padoriai, ne? Jo, padoriai. Šis sakė, kad 2-3 metai laikas, bet aš netikiu, kad tai ilgai gali. Žinai, priprasi, sakysi, dar noriu. Jo, tai jaučiu, nežinau, bet vis tiek galvoju, gal truputį dar dadėti po pusės metų. Nu, pasižiūrėsim, bet neprisdaryk, žinai, tau. Bet kad nebūtų kad ten tas visas kvadratas jau būtų. Atsargiai. O kas ten vaikystėje? Tu nuo vaikystės svajojai, kas čia buvo? Jo, bet šito kampo aš visą laiką tikėjausi, kad galbūt aš ten užaugsiu, pribręsiu, pas mane jisai atsiras. Ir matau, kad mano veido forma yra visai kitokia, tai galvoju, nu, pasidarysiu šį kartą. Bet šiaip turėjau lūpas darytis. Bet pas mane... Pasidariau na, jau lūpų. Grįžtu su žodžiu. Taip ir vienai man sako, kur lūpas, sako visi. O pastebėjot žandikulį? Nu jo, niekas nepastebi, bet aš visą laiką vėliau parodau, žinai, kaip tu nepastebi. Bet čia svarbiausia dėl savęs, man nesvarbu, kiti nemato ar nematoma. Taip, malonu matyti tokį aštrų žandikulį. Labai gerai. Turi dar kažkokių injekcijų, procedūrų, kažką lūpas minėjai? Lūpas, jo, esu pasidaręs, bet labai senai jau. Jau beveik įsileido. Man irgi patinka. Matai, pas mane jie labai džiūstas, apsėja. Ir aš viską darau, aš ten kremukais, ten kaukiam, vazelinai, ta prasme net nežinau, ar tai jau padeda, bet supratau, kad galbūt pas mane tiesiog trūksta kažkokių vitaminų. O tu vandens geri? Jo, geriu. Geriu kambučią. Tai aš nežinau, galvojau su hialuronu, gal man išeis. Galbūt pas vieną meistrę pas mane neišėjo, bet gal pas kitą išeis. Dažnai sako, kad paskui pradingsta tas sausumas. Jo, bet pasakė, kad nepadeda. Sakė, kad man bus diskomfortas, man bus diskomfortas, jeigu aš visi leisiu dar lūpas ir man dar trukinės, tai sakė, kad geriau išsiaiškinti problemą visų pirma. Supratau. Tai daugiau kitokių injekcijų kažko daugiau nebeturėjo? Ne, aš tik lūpom šitą pasidariau. Tai žodžiu, dar beveik natūrali. Beveik natūrali. O krūtinė natūrali? Jo, natūrali. Nu, super. Bet aš norėčiau pasidaryti kokį pakelimą, nes jinai vis tiek biškai tokia, žinai, kad jinai didelė. Ne tai, kad didelė jinai, bet jinai tiesiog didesnė negu... Patempimo tokio, ne? Patempimo, gal implantų, nežinau, bet čia labai tolimo ateityje. Tai gerai, tau dar tik 20 metų. Jo, man dar tik 20, iš tikrųjų... Kaip tai nuskambėjo, atrodo, aš tai jaučiuosi, kai tikrai ne 20 metų. O kiek tau širdį? Širdį? Nu. Aš nežinau, aš jaučiuosi kaip 30 metų, kurie dar nieko neturi, reikia susiimti, reikia daryti kažką. Taip, prisimastai visokių dalykų ten, net nežinau, biškai per daug apsikraunam to gyvenimo. Tu biškai per greit subrendai? Per greitai tikriausiai jo ir nori labai visur skubu. Labai skubu. Neskubėk gyventi, kaip sako. Aš, pavyzdžiui, taip ir nesulaukiu iki 24 metų, nes iki 24 metų, man atrodo, formuojasi viskas pas tave. Aš taip jų ir nesulaukiu ir susipažinau. O pas mane susiformavo kažkas? Pas tave labai gražus tas profilis, taip. Jinai man sako, aš irgi noriu šitą daryti ir aš tai galvoju, tai kad aš tokį rezultatą gavau, kaip pas tave dabar. Kartais kaip priaugi, žinai, dingsta. Ne. Nu gerai tada. Tai kad nesąmonė? Nu, net nežinau. Man čia, pavyzdžiui, jokių riebalų nenuiminėjo. Čia tik įleido į tą vietą, kad čia viskas, jo. Bet gal pas tave nebuvo labai to didelio pagurklio, gal biškai? Ne, pas tave padoriai labai. Bet esmė tokia... Bet aš galvojau, kad ten nuima tą pagurklį. Aš kažkaip anksčiau iš vis nežinau, ką čia daro, bet atrodė lyg nuima tą pagurklį, nes atrodo, kad jis galvoji, kai nežinai. Pamažėjo. Ir kol nepasidomi, ne? Nu taip. Nu tai va. O dabar man dar įdomu, ar kažką tu tiesiog seki iš tokių makiažo meistrų, pabaigiant jau šitą temą socialiniuose tinkluose. Ar turi kažkokių įkvėpėjų, kas tau patinka, pati, kad produktą parodė kažką, arba turi kažką? Man labai patinka Rusijos makiažo meistras, nes jų technikos tokios labai... Taip. Wow, dabar aš noriu nueiti pas jas į mokymus. Pas Tominą kokią ir dar žodžiu, ten yra girdėta Tominą. Man ten visas, net nežinau jų vardus, bet aš tokias visas seku. Ir man įdomu pasižiūrėti, nes jau ten reelsai labai faini, tai ten galima prisigauti visokių idėjų, ten jeigu darysiu reelsus ir taip toliau. Tai va. Jo, nes su vienu irgi toli nenueisi, reikia įtraukti, kad o kas dabar naujo, o kokį dabar sukursi iššūkį, žinai, kaip dabar padarysi, kad vis nustebintum. Tai
Tai gerai, tau didelė sėkmės, lauksiu namų darbų ir... Žodžiu, reikės nueiti į kursus, bet irgi tenais, jie ten produktus visai kitokius naudoja, kurių net Lietuvoje net nėra. Čia jau tektų užsisakinėti arba važiuotum ir pirktum. Darytum savo kelionę. Gal nebent bandyčiau kažkokią alternatyvą gal rasti. Lietuvoje, žinok, pilna. Aš su Lietuvos kosmetika puikiausiai įsisuku. Taip. Aš įsivaizduoju, nebent tam blaksienas tokias kitokias išsisakymė, taip ar taip Lietuvoje nelabai perka. Jo, tai vėl užsisakai iš kitų, ar ten net to paties Ali ar kažkur, nes tendencijos eina, o jie greit nugrėda, tai jo pas tave greit atkeliauja. Taip, tai va. Šaunuoliai, gerai, sėkmės. Ačiū. Tai kaip sakai, pieno papilstyt? Iškart gal jau įsipilkim, nes... Aš parūpinu pirštinės. Aš bijau, kad mes ir nesugebėsim įsipilti. Gali būt, kad jau drebės rankos. Gali ir pilna, žinok, varyti, jeigu ką. Biški vėl širdis kalatojas man, žinai jau. Jo, o tai taip baisu ir... Aš nežinau, tu pasakysi. O Dieve. Jo, čia karstas ir tai, žinok, man to nešypsas. Ką aš sutikau, aš nežinau, aš tikrai negalvojau, kad jisai taip rimtai atrodys su karstu dar. Tai gerai, pasirodo, Ryta nemačius praeitų mano podcast'o. Aš nežiūriu. Jinai nežino, kam pasirašė, žiūrėk, Ryta. Aš nežinau, kam pasirašiau. Čia yra N18. Kaip kiti reagavo iš tai tu galėsi pažiūrėti. Ten viskas, jie tulkė buvo, raudojo, bandė vemt neišėjo. Visokių buvo. Rimtai? Nu, tai tu nežinai, kur pakliuvai žodžio. Žiūrėk, Ryta, priimi atsakomybę už save, taip? Aha. Jeigu kažkas nutinka ne aš kalta, ne Čipsas kaltas, pati sutikai, pati kalta. Jo, čia dar turi laiko pabėgti nori. Taip? Ne, tai jo, aišku, kalta, aš sutikau, pasirinkau. Tai va, žodžiu, šitą išplėšysim, tau yra 18, jeigu ką, nes Čipso irgi be 18 negalima valgyti. Ne, nėra. Sakyki, kad 20. Priklausai čia pas mus. Bandom, ne? Bandom, jo. Žodžiu, yra Čipsas. Negeria šampanės. Negeria šito, kaip jisai vadinasi? Arbato, grybo arbata. Tai kombučia. Kas nerizikuoja, tas negeria kombučia. Geras šokis. Tai bus tokia tortelytė. Tai tiesiog va iš čia iš šono. Ai, va. Va taip. Okay. Aš tai nenoriu netuoti su instrukcija. Jo, tai jeigu ką, vandenį užsigirinėjai, jeigu ką, perspėju iškart, tiesiog bus karšta ir viskas bus gerai. O gal tau net patiks, aš nežinau. Gerai. Patarimas yra suvalgyti, susilaužyti, jeigu nori, ir suvalgyti visą iš karto. O mes visą suvalgyti? Jo, visą reikia suvalgyti. Tai jeigu tu suvalgysi gabalėlį, tai matyt, tu daugiau nebesuvalgysi. Nu, nes tau aštru bus, tu jau užsikosėsi ar kažką ir nebenorėsi. Tai geriau susilaužai šitą ir visą bandom suvalgyti. Aš irgi bandysiu. Jo. Čia yra tiesiog tortilė atsidaryk. Aš galvojau, kad man grinai reikės mažiau kasniuko kažkokio suvalgyti, o čia visą. Aš galvojau, kad tu matai podcastą. Supratau. O Dieve, jis dar juodas kažkoks. O Jėzau. Nežinau, kam pasirašė. Čia bus labai aštru. Labai aštru. Aš dalbai juodą. Čia šitam iššūkiai ne visi pasirašo. Jo? Nu, tasme, visi, kas laidoje pasirašė, bet aš juos perspėjau, kad bus aštru, bus toks čipsas. Ne visiems patinka vos aštrus dalykai. Bet kiti, pavyzdžiui, Aistė pasidarė challenge, kad jeigu jinai suvalgo čipsą, jei draugai nuperka drabužių ir jinai iš principo parodė, įrodė, kad suvalgė šitą ir ištvėrė. Ištvėrė, ne? Tai pasimk va taip kažkaip susivalgė. Aha, biški. Tik svarbu paskui akių neliesu ir geriau nusimauti jau pirštinės ir tada jau gerk ar kažką. Kai būsi pasiruošus, pasakyk, suvalgysim ir tada jau veiksmas. Action. Man atrodo, mums čia reikės valandos, kol aš prisiruošiu šitą dalyką. Tiesiog visą susigrūdi ir kramtai ir nuryji. Čia geriausia, nes taip ar taip tau degs. Nu ir gerai būtų, kad gerai pasirodytum, o jei jau negali, tai nežinau, spjautum. Niekas nespjovė, kiti nuryjo, o tada jau kenti. Tiesiog karšta, bet aš tavęs klausinėsiu klausimų ir esmė tokia, kad tu stenkis. Kodėl aš tokia myžnė dabar jaučiuosi, aš negaliu. Viskas gerai, gal aš prigazdinau. Tu biški prigazdinau. Viskas gerai, skanus šypsas, važiuojam toliau. Aš tavęs klausimų klausiu. Man gal pakelis labiau mane išgazdino. Tai tikrai nejuokingas. Tai viskas. Skanaus. Aš tau klausimus uždavinėsiu, tu esmė viskas tvarkoj, stenkis atsakinėti. Ar šitaip, ar užgerdama, bet atsakinėti klausimus, okei? Man sunku. Nes viskas tau bus gerai. Aš jau 5 valgau, tave turėtų tai paguost. Gerai? Ne, 5 valgai. Jo. Bet tau baisiai valgyti, ne? Jo.
Nemeluosi. Tai gerai, į sveikatą. Tai gerai, pabandom. Važiuojam. Bus kaip bus. Pala, taip man valgyti viską. Visą tiesiog susigrūdį, sukramtai ir nuryji. Bus lengva. O jeigu aš kramtysiu, man jau ten bus labai blogai. Bus kaip bus, jau pati matysi, bet šiaip visi dažniausiai norėjo, o paskui jau spręs problemas. Išspėsi, tai išspėsi, bus iki to, koks skirtumas. Gerai. 3, 2, 1. Eik su savo. Ui, gal tai neskanus. Labai neskanus. Tai gerai, dabar esmė sakai. Viskas gerai tau Eik bus. su savo. Viskas bus gerai, prisiekiu. Stenkis į klausimus atsakinėti, nekreip dėmesio, nes jeigu ten kreipsi dėmesį, ten ir pasiliksi. Aha. Viskas bus gerai. Jo. Duosiu klausimą. Nereikia klausimo. Šiaip. O, Jėzau. Viskas gerai, tada gerk. Užgesint. Ui. Jeigu reikia ir tūlikan gali bėgti, viską gali bėgti. Mano ausis, o Jėzau, kaip Kas blogai. tavo ausim? Degina. Degina viską. Ai, nusimk šitas. Tu gal pridėti, duok nuimsiu. Viskas gerai. Rytoj žiūrėk, esmė tokia, kad nereikia kreipdėmesio. Jeigu kreipsi dėmesį, tada ten ir bus. Žiūrėk, aš tau užduodu klausimų. Prisieki tau, viskas bus gerai. Čia tuoj praeis. Po kelių minučių. Karšta bus, karšta. Dieve, kaip bloga. Tūlikan. O, Jėzau. Gerai, žiūrėk, kvepuok. Ir daryk tokius įkvėpimus. Jo, čia yra labai aštru. Ir 2002 metų ten juodas čipsas, po to kiti ten... O, Jėzau. Viskas gerai bus, prisiekiu. Viskas bus gerai. Klausimas toks, tu sakai jau uždirbi, čia kad nukreipti mintis, nes tai bus geriau, nes čia pasiliksi, užsikankinsi. Gali palas servetėlę? Eik tu savo. Eik tu savo, čia pažiūriausias šūdas, kokį tikrai gavau. Jo. Vau, kaip aštru. Važiuojam. Dega tonzi. Aš nežinau. Eik tu savo. Monika! Ką tu padarei? Aš irgi verkiu, matai verkiu. Viskas bus gerai. Nori klausimų? Duosiu klausimus, atsakinėsi ir pamirši, kad taip yra. Prisiekiu, kitiems irgi tai buvo. Negaliu klausyti. Viskas bus gerai. Galiu leisti pailsėti, bet dabar, jeigu tave nuraminsiu, spėjau nuraminsiu, ašaras irgi rieda, tai bus dar kokį 15 minučių tikrai. Tu net vieno negeri. Aš jau anakart negeriau, bandau negerti, žiūrėsiu, kas bus. Mane dreba. Žinok, man ir taip pat būdavo. Tau tardantį yra šitas, nieko tokio gal nesiūlo. Eik tu savo, dar užstrigė man burnoje. Aš nebegaliu kentėti. Žiūrėk, negaliu leisti tau pakliūti paranoją. Žiūrėk, jeigu aš tau leisiu pakliūti baimę, tu tada ir sakysi, oi, nebegaliu. Tiesiog davai atsakinėjam klausimus ir tu pamirši ir tau, kol atsakinėsi klausimus, lengvės. Tu gerk pieną, tau dar dapilsiu. Mano stiklinė išgersi, aš pati verkiu. Bet žinok, man taip pat skauda. Aš tiek pat suvalgiau ir tu maladėts, tu šaunuolė. Aš matau tas kačiuko akis. Pusin būts. Tokia taip gražiai tu moki. Viskas gerai bus, prisiekiu. Viskas tvarko, tik šiksi ugnim. O, Dieve. Nepadės ir Dievas. Bus tau nežiūrėt podcastų. Bus nežiūrėt podcastų. Man patinka rizikuoti. Nu, jinai sakė ir sadystė, biški, tatuškių yra, visko yra, skausmas patinka, iššūkiai Bet sakė. man tai nepatiko. O, Jėzu. Man atrodo, panašiai nebenorėsiu rizikuoti daugiau niekada. Bet tu šaunuolė. Man atrodo, tu po šito dar netokį sausainį paimtum. Šoksi nuo kokių 200 metrų olo, žinai, ant vyno. Aš jaučiu, kaip juokingai atrodo iš šono.
O kam rūpi? Man. Vėl tau rūpi. Viskas bus gerai. Einu savo, žinokit, aš tai mirsiu. Viskas gerai, nemirsi. Dabar jau matau, biškai tau lengviau. Bet tu kitaip čia liksi ir kankinsies. Nebeleisiu tau kankintis, gana. Kankinkis, bet atsakinėk ir į klausimus. Žodžiu, esmė tokia sakyk, kad tu jau iš reklamos uždirbė, ne, savo Instagrame. Kiek gali, tiek atsakyk, negali gerti pieno. Sakyk, kad uždirbi jau. Kiek tavo postas kainuoja, pavyzdžiui, feed'e arba Instagramo story serija? Labai nedaug. Kiek? Jeigu nenori garsiai nesakyk, bet plius minus gali tada. Kad žmonės galėtų kryptis pas tave, ar aš pati gal man reikia keisti kainas. Tai gerai, pakeisk. Bet dabar sakyk, aha, sunku. Negaliu sakyti. Tiesiog sakyk ir tada duosiu kitą klausimą ir vėl, kaip galėsi, taip atsakysi. Po kiek laiko praeina maždaug? Panašiai pusvalandžio, jeigu jau ramiai. Nepatiko. Antiek stipriai, nepatiko. Antiek stipriai degina. Man sunku negalvoti apie tai. Aš suprantu dabar. Net jei negalvoju, man vis tiek degina. Bet aš ją gal kokį 10 kartų perspėjau. Sakau, bus tikrai aštru, pipirus mėtau emodžius. Gerai, bus aštru tokia. Viskas gerai, aš šiandien. Aš nežinojau, kad antiek žiauriai baisi čia. Aš galvojau, kad tu bent jau podcastą kokį vieną mačius. Supratau. Eik tu savo. Gali mane iškolioti ar šiaip kažką, žinai, jeigu nori. Man atrodo, čia garai netgi eina. Oi, geras. Bet matome, kokie profesionalūs makiažai, ašaras laiko, viską laiko. Nuostabu. Jo. Jo. Jo, be savižius nieko. Nu tai, va tai. Užgrūdintą gyvenimą. Man jau per daug to pieno, aš tai išvemsiu tą pieną, nes tiesiog... Gali būti. Tai, bet žiūrėk, matai, aš be pieno jau gyvenu, tai... Aš kol jį geriu, man netaip žiauriai būna. Tai gerai, kiek tavo storijų linija kainuoja ir feedas? Pavyzdžiui, nu dabar, paskui keisti kainas patikslinsi, hebrai, bet plius minus gali sakyti tada. Negaliu atsakyti, žinau. Gerai, šitą negali atsakyti, važiuojam toliau. Kiek kaina, neklausime apie kainas, negali žmogus atsakyti, supranta, apimsis su visu tuo pienu, kurį išgeria. Beveik litrą ištaškė nuo Emilės netoli atslėkė. Tu neskankink, jeigu imsi paranoją, tave ir paims paranoją. Viskas bus gerai. Yra kažkoks antinodai kažkokie. Ne, antinodai yra atsakyti klausimą ir tau praeis. Taip, važiuojam toliau. Gerai, kaip atrodo influencerio savaitės darbotvarkė? Taip, ar turi kažkokią rutiną? Papasakok, kaip vyksta tavo savaitė ir kiek žinau, tu dabar mitybą savo tvarkaisi, sportuoji daugiau. Tai va, lūpos dreba, viskas kalatojas jau rytą, pabandyk atsakinėti, jau nebegaliu leisti. Aš negaliu girdėti, aš negaliu klausyti, aš negaliu išgalvoti. Bet tu pabandyk, jeigu tu ten liksi, tau dar ir valandą užsitęs, bet jeigu man atsakysi, per 5 minutės baigsit. Monika. Taip. Aš tavęs nekenčiu. Bet aš tikiu, kaip tu tiesiog neįsivaizdavai, kas čia bus, supratau. Blemba, tikrai ne. Jo, tai viskas gerai. Tu labai puikiai laikaisi, jeigu nori sužinoti. Kiti jau čia, kiti jau tuolikę buvo žiauk, čia atvem bandy dar kažką jau, nu, tiesiog vaikščia, jau čia trypė, buvo tikrai baisiau. Tu tai bent jau čia sėdi ir kankinės. Rimtai, aš dar gerai laikau. Tai. Nu, galėsi pažiūrėti į praeitus 4 metus. Labai dabar įdomu pasidarė. Nu, ten žmonės biški mirė, tau irgi ne piragai. Tu negali į klausimus atsakinėti. Aš iš vis nieko negaliu egzistuoti, iš vis noriu biški numirti dabar. Negali, kiti bent jau į klausimus atsakinėjo, o tavęs nebeišti. Man reikia užmygdyti kažkaip mane kažkaip. Galima, prašau, suorganizuoti užmygdėjimą. Ne. Jėzu, bet tau reikia pamastyk apie tai kažkokį vadų. Antinuodą, kaip apie šitą, ne? Šitą narkozę kokią padaryk jo. Viskas gerai, matai, aš tai jau gyvenu. Tuo ir tau praeis. Man lūpas biški tinsta, bet taip, jaučiu, kad pučias, gal alergija. Tau šiaip patinka aštrė, ne? Ne taip. Man irgi patinka, bet jau čia tai jau, ble. Čia nesąmonė yra. Čia jau kankinimas. Aš tave dar pakankinsiu. Tai gerai, kokia yra tavo dienos rutina? Aš dar niekada taip nesikankinau. Man turbūt kaip stipriau šoku, nes man nebuvo taip blogai, žinau.
Nors tada galvojau, kad jau ten jau lūžis, jau taškas žiauriausio dalyko. Bet Tau lūžė tada buvo šonkaulienė? Nu, mane lūžo, mano kaulai yra labai stipriai, niekada nėra lūžę, nors aš žiauriai trankausi visur. Esu traumų žmogus. Nebent dantis lūžinė. Bet kažkaip kaulai nelūžo. Tai gal buvau labai susimušęs stipriai šonkaulius, bet ten jau buvo žiauriausias skausmas, kokį tik esu patyrus. Ten žiaur buvo, bet nežinau, kas blogiau yra, jaučiu šonkaulių susipišiau, bet tikrai ne šitą čipsą valgyti. Nekartotum? Niekada gyvenime, niekada. O jeigu aš tau perleidžiu podcastą ir valgyk tų žmonės? Ne, sakyčiau, nežinau, ten jūs valgykit, aš pinuką pagersiu. Nė vienas nepasirašo, nežinau, ieškosi kitos aukos. Tai nesveika, kad tu jau 5 kartą valgai, o jezu, jau spjaudytis pradėjau. Viskas gerai, tu šaunuolė, labai gerai laikaisi ir tau jau rimsta, viskas gerai. Jo, man jau rimsta iš tikrųjų. Jo, matai kaip nukreipiai dėmesį apie šonkaulius pati. Šaunuolė. Aš tikra psichologė. Nu, jo, paleidau žmogų įsikalbėti. Bet neįmanoma įsikalbėti, o jezu, buvo labai sunku. Tai dabar atsakysi, kokią tavo dienos rutiną ir arba savaitės rutiną. Tai gerai, galiu dabar atsakyti dėl kainų. Ai, nu gerai, prašom. Tai kiek tavo reklama kainuoja arba feedo postas? Tai story ten, jeigu vienas ten stories, tai 100 eurų ir ten daugiau gali pasimti. Ten jo serijų daugiau, arba ten kiek dienų tu nori daryti reklamą. Super. Tada postas 200 eurų kainuoja, tikrai nebrangiai. Nes pagal mano peržiūras, pagal viską. Taip. Nes postai iš vis labai daug peržiūrų sulaukia, nu žiauriai ten, tipo jau 100 000 daugiau netgi, tipo ten, nors aš tik skėjų neturiu. Aha, bet žinai, kiti, kurie neseka. Jo, Reelsai tai iš vis ten dar kita tema, Reelsai tai ten 200, kaip minimum peržiūrų surenka, tai aš dabar dirbu ties šito dalyko, nes mano kainos kaip rinkos kainos, tai iš vis žiauriai mažas, ta prasme. Tai va, bet dirbsiu ties to, nes nelabai turėjau pavyzdžio kažkokio, kad ten žinočiau, kiek ten kas kainuoja. Nedaug žmonių dalinės, jo. Jo, o tu pati kurėja, vėlgi esi, tu keli savo pati viską. Jo, nėra kažkokių ten kursų. Aha, tai pati galėsi, išmoksi, galėsi prasėjti. Ir panašių, bet ne tokių. Bet ne ant tiek ten, jo. Smulkmeniškai viskas. Tai žodžiu. Keisis biški kainos, bet kol yra tokios mažos, tai patikėkit manim. Aš dabar mačiau, kad dar nuolaida tą istoriją. Čia, jo, dar nuolaidas, jo. Nu, aš pasidarau kartais tas nuolaidas, kai pamiršta apie mane kažką. Jo, kad pasiteirautų. Tai darau reklamas, jo. Nice. Tai va. Šaunuolė. Tai nėra darbo, nes aš realiai dabar neturiu darbo, tai man aš tas nuolaidas dabar leidžiu. Tai tu išgyveni tik iš influencinimo, iš reklamų, iš visko? Jo. Ir tu neturi jokio papildomo darbo? Ne. Niekur nedirbi? Nu, tik reklamos, Instagramas. Žinok, reklamos užtenka kaip darbas, tai tikrai visi normalus darbas man. Nu, taip. Nes pavyzdžiui, man, kadangi aš nesu tas iš vis tipo toks socmedijos žmogus, tai man šitas darbas yra ne mano darbas, aš šitą suprantu. Tai man biškai gal sunkiau netgi. Ne tai, kad sunkiau, man nėra šiaip sunku, aš jau tiek, atrodo, 2 metus jau darau tas reklamas, tai man gal ir nėra sunku. Jau pripratai įsivažiavai į tą savo. Jo, bet tiesiog suprantu, kad čia ne mano niša. Aš bandau ieškoti kažkokio. Kažką toliau, įdomiau. Žodžiu, ten nesustoji ties to. Jo. Bet šiaip čia darbas tikrai. Nes gal jisai yra toks fainas, lengvai lankstus, tau užtenka, nežinau, 30 minučių padaryti reklamą ir jinai tau visą dieną laisva. Bet tu turėjo dar padaryti. Bet jo, padaryti kūrybiškumo reikia, žinai, irgi visą laiką tokios pačios reklamos nedarysi. Taip. Prasme, reikia irgi kažkaip galvotis, kaip taip, žinai, kamerai tobulinti save, jo, visą laiką turi galvoti, kaip atsinaujinti, žinai, kaip viską pakeisti, kad nebūtų visą laiką taip pat, nes visą laiką vis tiek viskas keičiasi. Taip. Čia visi tie blogeriai ir toliau taip patobulėjo maksimaliai. Aš kol pamenu, dirbau vasarą Palangoje, apleidau pilnai Instagramą, čia dar anais metais ne šiais, kurie buvo vasarą. Ir pamenu, kaip per tą vasarą labai visi pakilo. Kaštrutau labai, ne? Man kaiselė norėjo kažkur stringa. Tai aš pastebėjau, kad visi labai taip pakilo į kitą levelį, taip labai ten profesionaliai viską pradėjo daryti, dar kitai viską, o aš visą vasarą tą praleidau, kažkaip nebuvau toj medijai. Ir taip atrodo, kad biški atsilikau, reikia biški pagauti ritmą. Ir
Nu, žodžiu, tiesiog pastoviai turi mąstyti apie šitą darbą. Pavyzdžiui, jeigu tu dirbi samdomą darbą ant kažko, nu, tau žymiai yra paprasčiau, tu tiesiog ateini, tau padirbi ir paskui išeini, tau galvos suk, nereikia ten galvoti, kaip čia kažką sukurti, ką čia nufilmuoti ar dar kažką. Ir tipo, o mas mane taip yra, čia kiekvienam blogeriam turbūt aš jaučiu, bet čia yra labai didelė klaida, aš jaučiu taip, tarsi aš kažkam kažką privalau. Aha. Jo. Ta pati ir aš jaučiu. Irgi jauti. Aš tarkim sėdžiu, nieko neįkėliau, aš sėdžiu, klemba, reikia kažką nufilmuoti, reikia kažką sugalvoti. Ataskaitą duot kažkam. Nu, tipo, ką aš veikiu, gal galvos, tipo, žmonės, kad aš šudinai gyvenu, kažkaip, žinai, nieko neveikiu, tipo. Aš tai žinau, ką aš čia galvoju, bet čia nėra gerai, negalima taip galvoti, kad tu kažkam kažką privalai. Tai aš su tom dirbu, nes čia nenormalu yra. Nenormalu, tu niekam neprivalai nieko. Nu, nėra tavęs, tai nėra, nu viskas gerai, žinai. Turi savo neturi nuotaikos, pavyzdžiui, filmuoti. Ką su nuotaika darai? Atsikeliu. Nu, taip prastai, nebūsiu aš kamerą. Būna, kad, tarkim, nežinau, man dažniausiai tai aš būnu ne viena visą laiką su kažkuom. Su draugu, su draugė, nes aš nemoku būti viena. Man labai nepatinka būti vienai. Ir aš tiesiog noriu leisti laiką tada su žmogu. Mane telefone, jo. Ir nenoriu aš ten nieko ten per daug kelt. Ir tada dar koks dalykas, tai šiaip, kai man būna labai faina, labai gerai, irgi negaliu nieko filmuoti. Jeigu man būna labai liūdna, irgi nieko negaliu filmuoti. Ir žodžiu, ir būna ten atsirinkti tas laiką. Bet ir visą laiką galvoju, kad tu kažkam privalai ir tau reikia nufilmuoti kažką. Bet neprivalai. O tu dirbai su psichologu kokią nors? Ar tiesiog pati? Pati. Bet aš taip norėčiau pas psichologą. Man būna taip, kad pas mane būna kažkokia problema. Aš galvoju, man reikia pas psichologą, man reikia psichoterapeutą, aš jau pradedu ten viską trankyti, jau pati jau einu iš proto, nežinau, nuo ko pradėti, ką daryti, žinai. Ir tada pasižiūriu psichoterapeutą ten, tipo, numeriukas ten išsirašau. Ir taip ir nepaskambinu. Galiausiai pati kažkaip praeina tą problemą. Kažkaip pati, atrodo, susivokė, žinai, kažką. Nes aš šiaip labai daug mąstau, visą laiką galvoju, aš nebūnu atsipalaidavus, tas labai nefaina. Visą laiką, bet, nu, visur esu neatsipalaidavus, čia yra žiauriai nefainai. Aš visą laiką kažkur, įsitempus, aš visą laiką mąstau. Visą laiką. Ir, pavyzdžiui, prieš miegą, aš tokius dalykus mąstau, kad dėl to pas mane režimas labai prastas, dar kai nereikia niekur kelti, žinai. Tai aš labai mėgstu tiesiog viską mąstyti, ten netgi apie tokius dalykus, kur iš vis net dvasiniai dalykai, kur iš vis net tokie, net nereikšmingi nieko. Kas bus, kai aš mirsiu, žinai, tai pastoviai. O kas bus? Išmąstai ką nors? Jo, aš išmąsčiu, aš įsivaizduoju, kad mums reikia pereiti lygį šitą. Taip, kaip jisai mums duotas, ne, ta prasme, viską praeiti teisingai ir tada tu pereini į naują lygį, jeigu tu praeini šitą lygį neteisingai, tu tiesiog arba lieki, arba dar kartą kartoji tą klaidą, žinai, taip, aš nežinau. Skamba kaip žaidimas. Skamba kaip žaidimas, jo, bet, žinai, viskas yra surišta. Ir, tarkim, kaip yra žaidime, ne, taip yra tavo gyvenime, galbūt taip ir yra ir kaip numirs, nes viskas atrodo sutampa, sueina, lyg viskas tas pats būtų, žinai. Taip, nėra kažkaip, taip, tas pats principas veikia visur. Nu jo. Kai tu mokais, kai tu dirbi, kai tu gyveni, kai tu kili ir aš įsivaizduoju, kad kai mes mirsim, irgi kažkur reikės tai pakilti. Bet čia nebijai mirties? Ne, aš bijau gal tos pabaigos, savo nežinau, ar bijau, žinok. Bet man, pavyzdžiui, labai gąsdina tas, kad mes čia esam laikini svečiai, žinai, ir, nu, kad viskas dings ir visi žmonės artimi dings ir, nu, žiauriai keista. Tai mėgaukis dabar šiandien, kol visi. Bet labai keista, tai viskas čia faina ir kas po to, aš nežinau, čia viskas taip faina, man taip gaila, kad tai viskas gali dingti, žinai. Nu, žodžiu, labai gaila. Apmąstymai pareina vakarais, ne? Jo. Na gerai. Bet tada supranti, kaip faina čia gyventi. Na jo, kaip faina daryti. Arba kartais netgi paliūdinės, viskas baigsis. Reikia ir liūdėsį išreikšti, čia irgi emocija. Nu jo, bet be psichologą norėčiau nueiti. Aš irgi žinok. O tu eins? Ne? Ne. Manau, kad reiktų. Bet reiktų nueiti. Va, jeigu kažkur tu nueisi, pasakysiu, kur tu eini. Jeigu turit kažką parekomenduokit. Gal parekomenduokit rimtai. Gal kažkas turėjo fainą žmogų? Nes mums reikia. Vilniui. Aš norėčiau, pavyzdžiui, gyvai nueiti. Aš online nenorėčiau. Gyvai vis tiek yra ta kūno kalba, žinai, ten
energija pati ir atmosfera, kai tu tikrai žinai, ką tu nori pasakoti, žinai. Aš tau paskui ką dar papasakosiu. Jo. Bet paskui. Gerai. Gal ten net nuvyksim. Bet ten man džiazukai ką pasakoja, tai gal net patiks, gal geriau nei psichologas. Gal. Šiaip aš įsivaizduoju dabar, ką tu galėjai pasakyti. Tai gal patiks, gal ir ne, nežinau. Aš net nežinau, kaip teisingas tas žodis tarės. Aš dabar pasivėjau, kad pas mano telefonį visą laiką Spotify dainas groja. Tai be garso. Nu tai gerai, kokią paskutinę dainą klausytą paklausom? O Jėzu, kas čia buvo? Nevaidink. Man reikia pas psichologą nevaidink. Nevaidink, kad tau reikia pasakyti. Aš tau rimtai sakau, kad mane nepaleidai. Iš tikrųjų, vadinasi, šiandien iš mano playlisto, tiesiog Sixth Boy. Paskui padarysim kokį TikToką, jį geras. Gali priebinį ar kažką atsbodą klausyti. Tokia daina man telefone groja. Reikia mum mašinos? Jo, mums reikia AMG, ne? Nevaidinam gerai, nevaidinam. Paklausysim, paskui pažiūrėsim, gal nepamatysim tik tokią mūsų video. Keista. Čia geras, nevaidink. Nevaidink. Nevaidink, O atsakinėk tokį toliau. mums tarė telefonas, ne? Nevaidink. Nevaidink. Čia irgi Reikia natūraliai. susieta. Visiškai. Tai gerai, jeigu natūraliai, tai taip ir varom. O Dieve, negaliu matyti. Tai nebevaidinam ir dar į kelis klausimus atsakom. Dar norėjau pasiklausti pirmai, tik tai irgi neatsakėm, kad tu turi savo savaitės rutiną. Dabar valgai, sportuoji, sveikiau. Kaip suderini visus savo darbus? Aš turiu labai daug laisvo laiko. Aha, kaip tu jį suderini su savo gyvenimu, draugais ar kaip paskirstai tą laiką, turi kažkokias darbo valandas? Rutinos tos neturiu. Rutinos neturiu. Aš nebent turiu tą mitybą, man jos reikia laikytis, ne, ten stengiuosi 2 kartus nueiti į savaitę į salę, ten pasportuoti. Tau patinka salė, ne? Atvirai, man pavyzdžiui daug kas sako, nu wow, kaip tu čia prisivertei, žinai, taip pradėjęs sveikai maitintis, eiti į sporto salę ir taip toliau, ten tipo, visi galvoja, kad čia man tipo, opa, ir pavyko. Jo, man tipo, užėjo kažkokia motivacijos bomba, ten toksai sprogimas, tiesiog motivacijos, kad aš ten pradėjau ir ieškoti specialisto mitybos ir taip pat užsirašiau į salę. Bet kadangi jau pradėjau, tai jau negaliu apleisti, žinai, bet net neįsivaizduoju, kaip man sunku į tą salę nueiti, kaip man nepatinka ten. Aš įsivaizduoju. Kol įsivažiuoju, tai žinokit, yra sunku, tikrai. Bet aš tikiu, kad įsivažiuos ir man gal vėliau bus biški geriau. Bet šiaip trūksta motivacijos. Man ypatingai nuo šitų metų tai prasidėjo. Atėjo nauji metai, prieš tos metus ir buvau žiūri motivuota, sakau, užsirašiau į džimą ir visur, tipo. Ir tada prasidėjo nauji metai ir tiesiog, atrodo, ką tik gimiau, nežinau, ką man daryti, tipo, iš kur semtis ten motivacijos, aš nesupratau, kodėl man tai nieko. Aš ten norėjau prieš naujus metus prisiauginti plaukus vėl. Pasidarys lūpytės, ten viską, ten tokia graži būt. Aš iš vis net tų lūpų nebenorėjau. Galiausiai tiesiog pasidariau šitos, aš jau buvau užsirašęs, aš jau nenorėjau sakyti, nevarom. Ir tų plaukų neprisauginau, bet gerai, kad neprisauginau, nes prisiminiau, kad plaukai priauginti, tikrai man ten nutrupėjo plaukai. Gal nenupriaugintų labai, ten gal dėl to, kad tiesinau, bet šiaip taip ten labai prižiūrės. Bet tau puikiausiai prisekta ir kas atinka, arba stresus, jeigu įsisekti. Stresai, nebent taip. Bet ir tai, sakau, jau nebesinori būti to tokia graži, kaip norėjau. Pernai buvai su rožiniu peruku, ar klystu? Jo. Nebenešioji peruko? Nebenešioji peruko. Gal atsibodo man tiesiog būtent tas perukas. Aha. Reikia naujo peruko. Žinai, tu ir šiaip moteriškesnė ir atrodo dailesnė, tokia elegantiškesnė. Pažiūrėjus, tebūnie, kad ir pernai metus kažkaip pasikeitė tavo visas ir tas požiūris, man atrodo, ne tik į socialinklus, bet ir į pačią save. Aš nežinau, subrendai gal biški kažką. Gali būti, žinokit. Žinokit, sakau. Ką aš jau man? Aš, žinai, pasijaučiau kaip ten. Viskas gerai, aš šiandien irgi tipo, žinai. Aš dar pasimetu, žinau, man karšta labai ir... Man irgi šilta. Bet svarbu ne šalta.
nu, svarbu nešalta. Tau labiau šiluma patinka, šilti kraštai ar... Šilti kraštai, aš taip norėčiau dabar į Balį, žinokit, man... Kodėl aš sakau, ne, aš gal sakau ne tik tau, bet ir žiūrovams, suprantate? Aš sakau ne tik tau, aš sakau visiems čia. Aplamai, tiesiog turėkit omenyje, aš noriu į Balį, prašau, nuskraidinkit mane ten. Ne, nu bet žiauriai norėčiau, nes aš ką seku dabar, jie visi Baliai, Dubajai ir taip toliau ir aš tokia... O aš čia, cepeliniam dangui. Taip, cepeliniam dangui. Kas žinai, verdam su cepelinai, žinai, močiutės puodė. Aš mėgstu cepelinus iš tos. Ne. Ne? Tai tau tikrai reikia į Balį, kur nei cepelinų, nei tokio dangaus. Ne, nes aš mėgėjau. Palaš, lietuviško tokio mėgstu, gal žemaičių blynai man tinka. O šaltibarščius kokius? Sauso, ne? Nu tai tu tokį biškį, netokį ir lietuvių. Netokį ir lietuvių. Nu, tas man lietuvių, kaip čia. Nu gerai, o tai reiškia šilti kraštai, ne? Negu šalti. Jau geriau pasideginti paplūdimį, negu slidinėti. Indiškas maistas gal labiau patinka negu lietuviškas. Nu tai va, super. Gerai. Tai va. Gerai, tai aš dabar dar turiu tau kelis klausimus, bet vienas iš tokių, paskui pakeliausim dar į kraštus, būtų toks. Žinau, tebūnie, kad... O, tugi keliavai. Pas mane ir labai keistas dalykas su pienu yra. Jeigu jisai man pastovi, va taip, ne, kažkiek minučių, tarkim, nes man jį reikia iš karto gerti, kad jisai būtų pats šviežiausias, pats šalčiausias. Jeigu jisai biškė atšyla, ne, jisai man jau kaip surūgęs, jisai mane ypatingai nebeskamina. Tai tau kol šaltas, ne, tai tau gal įpilta, dar ir šaldytuvė, jeigu ką, šviežaus visiškai šalta. Viskas gerai, man reikia suprasti, kad viskas su to pienu gerai, aš nesuprantu, kodėl pas mane čia tokia. Nespėjogi surūkti per minutę. Man nepatikdavo, kai karštas apsidengia ta plevelė. Ai, fui, man kaip šiltas nepatinka pienas. Jo, arba nuo kakavos, kai užsidengia ta plevelė. Jo, mane irgi ten vimda jau. Nepatinka. Jo, dieve vaikystė ten, kokiam darželį ten duoda tą šiltą pieną. Su kartais skonį, man atrodo, kažkur sueina. Jo, labai. Nevaidink. Tai gerai, Ryta, nevaidink ir dabar tada viskas. Reiškia, pasakyk, kaip ten tau sekėsi kelioniai, man atrodo, ir paskutiniai, kur buvai iškeliavusi palai. Turkija. Aha, ten kaip tau orai pasitaikė. Kas svarbiausia, kad ten jaučiausi kaip rojų, nes ten tave taip aptarnauja kaip princesė, ten tave, nu, viską padarė taip tobulai, dar su ta šypsena, kad eina savo, aš taip džiaugiuosi. Jokio trūkumų nematau, visiškai jokių minusų nėra. Nice. Visiškai. Nes taip gerai pripratau prie, kaip su savo. Bet neskaudėjo pati procedūra? Ne, nebuvo skausmo, buvo tik tais, kad labai jautru. Nes kažkiek man vis tiek nudilinant tos dantis. Taip. Tai buvo labai jautru, kad aš negalėjau atidaryti burnos, gerti vandens, bet ten tik vienai dienai. Paskui uždėjo man laikinus ir panešiau tos laikinus 2 dienas ar 3 ir tada uždėjo man normalius. Tikrus. Geras, bet atrodo nuostabiai. Ir šiaip ar storijose dabar, man atrodo, kaip ir visi pastebėjom, tu labai visur dabar šypsais. Ai, jo, tai 20 metų. Aš negalėjau taip pasitikinčiai, žinai, šypsotis, tai aš dabar šypsosis už visus 20 metų. Bet nuostabi šypsena, šiaip tau ir tai kai tu pas mane pernai sėdėjau. Visada tu gražiai šypsodavais, tik vėl kompleksas, žinai. Nu, aš anksčiau visą laiką šypsodavus, man patinka šypsotis apskritai ir aš netgi, kai turėjau tos dantis, aš vis tiek šypsodavus, nu, man jau buvo nesvarbu, nu ką jau padarysi. Bet tarkim, jeigu tu filmuoji arba tave ten, tarkim, fotografuoja, tai iškart prisidengi, iškart negaliu, jo, šypsotis. Bet dabar tai nevelika. Dabar tik ir noriu šypsotis. Tai kiek dabar čia laiko praėjo po tavo procedūros? Jau šiaip daug, aš spalio mėnesį grįžau. Pusmetis, kai tik irgi tuoj bus. Rimtai? Nu, neužilgo. Nu, gal 4 mėnesių. Jo, nu, bet sakau, neužilgo. Nu, super. Bet, pavyzdžiui... Bet pripratau jau pilnai ir ten, man reikėjo gal 2 mėnesių pilnai. Pripras. Tai ir kitiem rekomenduotum irgi? Aišku, žiauriai rekomenduočiau. Nu, aš nežinau, po 15 metų, nu, man sakė, kad šitie yra ilgaamžiai ir dėl to mano...
ilgamžiai 20 metų. Man atrodo, dar ilgiau, tai tu gali išnešioti juos dar ilgiau negu 15 metų, bet rekomenduojama yra po 15 metų pasidaryti korekciją. Bet šiaip gali ilgiau išnešioti, čia labai priklauso nuo tavo priežiūros, žinai. Kam tai tada savų dantų tokias įsistatai yra? Nu, pas tavai tačiau ir tikrai labai gražus. Tai va, jeigu pas tavai tokie, pas mane tokie būtų, tai reikia. Bet, tai va, šiaip dėl to, kas bus po 15 metų, tai aš ten labai klausinėjau, ar man nebus taip, kad man ten suges ar skaudės, bet ne, sakė, dėl šito porceliano jis neleidžia tavo dantukui gest, bet irgi viskas, aš įsivaizduoju, priklauso labai ir nuo priežiūros. Jeigu tu nevalysi dantų, pavyzdžiui, man reikia kiekvieną dieną valyti tarpdančius, tai yra būtina. Ir jo, jeigu tu jų nevalysi ir jeigu tu apskritai nevalysi savo dantų ir neįsi higieną, tai gali tau sugesti netgi kai... Ir be šitų dantų tau gali dantis sugesti, žinai. Tai nežinau. Nu, žiūrėsiu, 15 metų aš nuvarysiu korekciją. Matysim tave dar visoje eigoje, stebėsim ir galėsim matyti gyvą pavyzdį. Bet odontologai Lietuvoje tai labai negerai žiūri, tai buvau odontologijai. Aha, o ką į mūsų lietuviai? Nu, aš atvažiavau į Turkiją, ne, ir aš buvau su dantenų uždegimu jau. Aha. Tai jie pasakė, kad tiesiog jie mane kažkiek pagydė, kad galėtų, nes jie turi sutvarkyti visų pirma burną, kad dėtų kažką. Jie visą laiką ten išgydo ir viskas tai eina į kainą. Labai faina tas. Tai jie man kažkiek pagydė, tai uždėjo, bet vis tiek, tipo, jisai, nu, jį reikėjo toliau pagydyti dar. Ir aš atvariau į odontologiją Lietuvoje. Ir pamatė, kad pas manim porcelianą ištie. Ir taip, žinai, tipo, jau matau, kad, nu, jau nusiteikia nelabai gerai. Sako, tau uždegimas dėl šitų dantų prasidėjo. Tu dar neturėjai. Ir, va, būtent, aš sakau, aš jų neturėjau, kaip pas mane jisai buvo, žinai, aš atvažiavau į Turkiją su uždegimu ir jinai vis tiek man aiškina, kad va, čia tau suveržė per stipriai. Nors pas mane, bet jau išsigydžiau šiaip realiai dantų uždegimą, beveik, na, aišku, čia ilgas procesas. Bet šiaip jau geriau, man atrodo. Super. Tai reiškia, mūsų lietuviai tiesiog ne už šitą procedūrą? Ne už. Gal nėra tiesiog meistrų, kurie supranta, ką daro? Aš nežinau, jie taip gal mokinti, arba gal tiesiog tokia nuomonė yra ir tiek, ir nepakeisi, bet... Arba tik matė problemą. Arba konkurencija, nes aš, pavyzdžiui, kai grįžau iš Turkijos, iš karto parėjo straipsnis, kad lietuvius suvilioja ten, apskritai žmonės suvilioja ten su... nemokamom atostogom, viešbučiais ir maitinimu viskuom. Iš čia galėtų taip daryti. Nu, bet sako, kad čia tik gražioji pusė, kad ten yra blogų dalykų. Ir aš iškart skaitau ir iškart jau supratau, kad čia tiesiog konkurencija, nes žmonės supranta, kad ten į tą pačią kainą įeina, ten tarkim 4,000 sumoju, kai čia, pavyzdžiui, mano 16,000 kainuotų viskas. Tai tu 4,000 sumokėjai? Nu, 5. Jo, bet čia individualu, kiekvienam skirtingai, pas mane buvo sunkesnė problema, bet man bent jau nereikėjo implantų, jeigu kažkam reikėtų implantų, tai aišku, ten biškai keisis kaina. O čia Lietuvoje 16 būtų buvo? Jo, nuo 16. Nuo 16. Pas mūsų Lietuvoje nepastebėjai, šiaip labai kainos išaugo. Aš tikrai tai pastebėjau. Aš irgi pastebėjau. Aš užsisakiau Volte, žinai, tipo... Kai Švedijoje ten... Volte, žodžiu, kelis maisto produktus ir taip žiūri 50. Ir aš tokia sakau, gal kažką netyčia, ne taip užsisakiau. Žiūri 6 produktai. Papūčiau taip gal, nu, man taip pat visą laiką irgi užsakau visą laiką maistą, nes aš jau niekaip nenueinu į kitas parduotuvės. Tai visą laiką Barbora arba Voltas. Bolto foodas man dabar patinka. Atneša vaikinukai maišus. Bolt Market, žinok, tenai šiaip kainos yra didesnis mano parduotuvai. Jo. Bet jie labai per 15 minučių greit atneša prie durų. Čia yra laikas. Man labai patiko, kad pas juos ten galima buvo nuo 10 eurų, žinai, ir ten... pristatymas, taip, adekvati kaina, bet dabar, pavyzdžiui, man tik nuo 25 eurų, ar nuo 30, nepamenu, tik tada nemokamas pristatymas. Oho. Taip, man taip reikėjo, ten tiesiog ekspresą, tiesiog, nu, žodžiu. Tas nesvarbu, iš tikrųjų. Dabar nusiskundimai mano kažkokie apie Boltą. Viskas gerai, matyti, kiekvieną kartą būna kažkokių tai iššūkių. Bet aš tave suprantu, man... Irgi toks šokas būna, kai ten grinai 6 produktai ir jau 5 eurų susideda. Aha, aš tokia... Ir žinai, tipo, sveikai kažką ten suskai, nieko nesąmonė ir taip... Ok. Nu jo, taip, tipo, 6 produktai, vištos pasiėmiau, dar kažką sūriu. Nieko daugiau neužsisakiau, tipo, grinai. Bet čia tai taip žiauru, iš tikrųjų, nu, faina. Bet ką jau padarysi? Nu, nežinau. Yra kaip yra. O tada... Reikia dirbti daugiau. Pala.
O kiek tada laiko tu toj pačioj Turkijoje su visa 6 procedūra? dienas buvau. Tik tai? Ai, ne, 8 dienas, aš ten ilgiau biškai pasilikau. Ai, tai tu dar atostogavai gaunas, jo? Jo. Gerai. Tai Labai faina, kad tas pats daktaras jis atvažiuoja į Lietuvą. Ne daktaras, bet jisai ten savininkas, man atrodo, tos Kairo klinikos. O, geras. Jis atvažiuoja į Lietuvą jo sausio 26 dieną. Tai bet o ką, jis čia kažkokį seminarą? Aš nežinau, jis tiesiog man parašė, kad atvažiuos ir tipo, kad susimatyt norės, bet nežinau, gal net ir čia kokią kliniką kažką atidarys. Gal čia kažką, jo, gal kelis pažįstamų kažkokių. Fain. Labai faina, nu, žiūrėjau, pasilgau. O iš tikrųjų, kas tau rekomendavo? Kad tu atradai tokius žmonės? Aš mačiau, kad yra labai nemažai, kas iš Lietuvos pasidarė. Nes mačiau, kad ten tokia Vika pasidarė, Remigijus pasidarė. Tada kažkas ten dar, Dovilė pasidarė. Tai rekomendacijas. Tai čia ne visai buvo rekomendacija, bet aš tiesiog šiaip mačiau juos ir mane kažkokia mergina parekomendavo jiems ir jie man parašė. Jo, jie man parašė. Taip. Ir... Su iššūkiu, žinai, pasiėmė viską ir fainai. Jo, su iššūkiu tokiu jo. Na, žinai, jeigu ten potėsi ir kažkas... Man rašė ten, kad parekomendavo mane, tai labai miela, kad parekomendavo. Ai, žinai, kas parekomendavo? Nu jo, žinau. Žinai? Tik nepamenu, kaip jos vardas, tiesiog ten Instagram'e kažką matė. Super, gerai, fainai, reiškia. Tai žodžiu, į Turkiją galbūt dar teks sugrįžti korekcijai. Jo. Kažkados. Jo, bet aš planuoju šiaip varyti į Turkiją, nes mano draugė Patricija irgi užsimanė dantų. O tai kas jai negerai su dantėm? Čia kokią progą? Aš nežinau, tiesiog. Tiesiog nori baltų gražių dantų, ne? Tiesiog nori Max ten tokių. Žinok, aš irgi jau apie balinimą galvojau. Tai čia dar su higienistė Bet labai gerai atrodo, pas tave natūraliai, žinai. Tu prasi, natūralus dantis, aišku, gražu kaip balti ten. Bet nėra tokie pas mane balti, žinai, ar ką. Ir mane nervuoja, žinai, net biškai. Sakau, man irgi žandikaulio reikia. Ne, tau nereikia, tu ir taip gerai atrodai. Sakau, nu gerai, gal jau ir man lūpas reikia jau pastaisyti, žinai, kad ne, tik nedurniuok, tik nepradėk jau pūst lūpo. Nu gerai, vėl atšoka mintis. Dabar sakau, dantis pabalinti reikėtų, ne, viskas gerai. Labai gražiai atrodo, aš nežinau, ką tau reikia. Aš bandau pagalvoti, ko tau reikėtų, žinai. Nu, davai, nustatyk. Bet aš ir nesugalvoju, žinau. Ir pas tai tokie proporcingi bruožai yra, tie antakiai tokie vienodi ir akis vienodas. Aš negalėčiau nieko sugalvoti. Nežinau, tas žandikaulis nebent tiesiog pasiryškinti ten, bet žinai, jisai kaulas pas tavę toks ryškus visai. Šitas ryškesnis šitą pusę kramtau. Aha, o tas apvalesnis. Aš irgi šitą kramtau. Jo, dešinė. O va šitą apvalesnė, šiaip dvi skirtingos pusės yra. Ne šitą apvalesnė, o šitą jau kampuotesnė gaunas. Žodžiu, plaukus gal prisauginsi, kažkuriuo metu jau vėl noris pokyčio. Nu, bent jau, žinai, dėl masės ir šitai. Tau, pavyzdžiui, ilgi plaukai labai tiko, kai tu ten peruką, man atrodo, uždėjai, ne? Bet žinau, žiauriai tau tiko, tas mergaitiškas stilius, aš įsivaizduoju, kad daug kas tau tai parašė. Jo, bet žinai, labai tiko. Todėl, kad aš vien 2 metus, žinai, tokia berniokiška buvau, spalvinga, kirpimai visokie, žinai, tai visiems jau irgi, žinai, jau paboda, jau 2 metai gan ilgas laiko tarpas. Taip. Ten jau atbuvau, kaip sakau, dabar jau irgi gal mano brandos metai prasideda, jau kartais norisi moteriškiau kažką, žinai. Tai vat jau galvoju, gal irgi, kad gražiau jie atauginėtų, gal prisiauginti kelias ruogas, arba vėl susipinsiu afro, tas garbanas makaronus, vat su tom ilgais. Jo, tu manęs klausai dėl tų garbanų, ne man atrodo. Aš nežinau. Jie labai faini, bet labai greit pabos. Bet aš tai buvau susipinus tuos. Aš susipiniau kaip pasamės. Garbanas, ne? Taip, tuos makaronus, tokius blondiniškus. Ir tuos ilgus. Bet žinok, pasidaryk savus plaukus. Man atrodo, kad dabar neatsibodęs bus dalykas. Jo, dar nebuvau tokio dalyko daręs, tai čia bus kažkas. Nebuvai prisiauginus, ne? Jo, pabandyk prisiauginti, šiaip geras dalykas eiktų savo. Aš pamenu pirmą kartą, kai prisiauginau, koks tai geras jausmas buvo. Aš labai svajojau apie tą priauginimą ir pas mane buvo, nu jau visai ten labai trumpi plaukai. Man buvo gal 17 metų. Ankstyva. Ankstyva, jo. Man buvo 17 metų, aš prisiauginau ir aš pamenu, man tie plaukai, jie tokie sunkus buvo, aš taip einau, tokie per miestą, tokie žiauriai graži, žinai, taip jaučiuosi, kad wow. Nu, žodžiu, žiauriai geras jausmas buvo. Turėsi gal kokią meistrą rekomenduoti gerą? Man labai patinka Rebeka, jinai labai gerai daro. Ne? Rebeka, jo, Dievaskytė. Pasižiūrėsim. Jinai labai gerai daro, natūraliai, ta prasme, ir
nežinau, jinai labai daug ilgai dirba, jinai gal 10 metų dirba. Žodžiu, patirties jau turi. Jo, tai jau čia. Nes aš dabar kaip tik atauginėjau tos plaukus, kad galėtų prikabinti. Nes matai, tie apatiniai dar biški per trumpi mano buvo. Jinai dar moka ten kažkokių dalykų ten naudotis, ten be kapsulių priauginėja. Čia iš vis, wow. Tipo, įdomiai. Tai... Ten su klipsiukais gal tokiais įspaudžia, kur... Gali būti. Tai dar įdomiau, žinok, atrodo tam. Pabandyk pas ją. Gerai. Bet pas ją, man atrodo, visai brangu. Na tai o ką darysi dėl grožio, tai reikia pasiaukoti. Kažką duodi, kažką gauni. Nu, ką darysi? Na, ką darysi? Gal ir visai, kaip plaukam, tai dar... Jeigu kokybiškai padaryta, jau geriau sumokėti, negu rytoj ištrauksi kelias ruogas, va šitaip, žinai, ir tipo iškrito. Nes, tipo, o ką aš žinau, tiesiog iškrito. Žinai, kaltėmės ant kokių plaukonė. Tai ką dar yra Luso? Luso dar Vilniui neblogas. Tai, žodžiu, atsiusiu, jeigu ką man kelis linkus. Gerai. Super. Luso ten, kur aš pirmą kartą dariaus. Ir patiko tada. Jau kaip Deivė jautėsi. Jo, Deivė. Tai gerai, žodžiu, dar tik tai... Prieš paskutinis toks klausimėlis, jau čia visiškai greitai, man atrodo, daug jau visko įsiaiškinom, dar labiau tave pažinau, labai malonu, kad tu taip, maloniai atsakai viską ir taip kokybiškai, žinai. Jo? Taip įsamei. Gerai. Tai tikiuosi, kad ir klausytojams patiks. Aš kaip visą laiką jaudinuosi ir prisigalvoju, kad gal čia nieko gero nesigaus. Bet man tai fainai susiklausė, tikiuosi, kad ir klausytojams. Tik dar pas mane sekėjai klausė, kaip tu susitvarkai su tuo heitu, kaip susitvarkai su šypsenos heitu, ar labai daug heiterių buvo ir geras klausimas. Labai. Ar jie liko? Aš pamenu, kai aš pasidariau dantis, ne? Tai matas, kad biški heiteriukai bandė ieškoti prie ko kito prikipti, ne? Tai tiesiog parašydavo visiškas lempas, visiškai tokias lempas. Bet kaip susitvarkau su juo, tai pačioj pradžioj aš tiek verkdavau, žiauriai daug praverkiau, ta prasme, man buvo žiauriai sunku. Nerealiai, nes aš pamenu, aš visą laiką kompleksuodavau dėl tų dantų ir kad čia visą Lietuvą matydavau tos dantis, tai čia man buvo, wow, tipo, čia yra žiauru. Aš nesveikai prakentėjau, nežinau, bet man praėjo. Man praėjo ir dabar visiškai nieks neskaudina. Nežinau, ką turi parašyti, nebent ten jau būna ten parašo litanijas, kur aš esu tokia. Atmata kažkokia, bet taip jau degradavusi žmogaus žinutė tokia, žinai. Tada pagalvoju, ble, kaip čia taip žiauriai jisai, kas jam yra, žinai, kas jam negerai, kodėl jisai taip baisiai užsrovė čia ant manęs, išsiliejo vos, visą savo pyktį, visą savo pagiežas išliejo tą žinutę, aš nesuprantu, kam jį taip daryti, bet okei. Bet labai ilgai jau tokių žinučių nesugavau, šiaip dabar kažkaip labai nedaug tokių žinučių. Apskritai dabar iš vis jokio heito negaunu. Tai daug nebeliko prie ko prikipti. Žinai, praeitis dingusi. Tai tais žmonės rašo, kad džiaugiasi. Šiaip žiauriai mėgstu savo auditoriją, nes visą laiką tokių komplimentų ten prisako. Tokia Deivė mane laiko, aš ten iš vis šokiruota lieku. Tai tu turi daug fanų, reiškias. Jo, šiaip yra tikrai nemažai ir... Jo, aš irgi jų fanė, nes jie nerealūs tiesiog irgi. Žodžiu, palaiko ir motyvuoja. Motyvuoja, jo. Tai žodžiu, aplinkiniai, tavo sekėjai, tave irgi motyvuoja. Jo. Ne veltui tu. Jo, viskas labai fainai. Jie man pasako, kad viskas yra puiku, viskas yra gerai, nes aš mėgstu prisigalvoti nesąmonę, tai jie visą laiką man sako, kad viskas yra labai gerai, tai va, ką tu bekeltum, žinai, taip nusiramintum, žinai. Aš irgi norėčiau tave pagirti. Vien, sakau, per metus mano akyse labai užaugai. Man taip dažnai taip sako, nors aš to nelabai, žinai, pastebiu. Ženkliai mažiau. Na jo. Todėl tu nepastebi, kad vėl tame gyveni. Matai, tu sakai, tau būdavo skauda, kai heiteriai, o dabar jau išgyvenai, praėjo, kaip sakai. Aš tai iš vis jau... Tai vat, žinai, pavyzdžiui, kai žmonės nėra žinomi, tiesiog, kaip visi žmonės, žinai, ir jie būna man parašo, kad išgyvena ten kokias problemas ten, ar ten kažką išviešina, ar ten juos įskaudina, ar ten tyčiojas iš jų mokykloje, žinai. Arba ten, visokio dalyko tokių ir jiems yra sunku, aš suprantu, kad tai yra sunku, bet tai yra antiek laikina, žiauriai laikina. Nėra laikinesnio dalyko, kaip tas heitas pats, žinai. Jisai praeis ir tau nei kiek nepakenks tavo gyvenimui. Pavyzdžiui, kiek aš turėjau heito, jo tikrai buvo maksimaliai daug, nes visa Lietuva buvo prieš mane, visa.
Ir dabar aš tuo momentu galvojau, kad aš gyvenime nebeišlysiu iš namų, aš tiesiog nebeturėsiu draugų, nieko neturėsiu. Bet dabar visiškai kitaip, negu aš galvojau, žinai. Ir sugebėjau gerai gyventi netgi tada, kai buvo viskas maksimaliai dugne. Tai pavyzdžiui, kiti žmonės, tikrai nežinau, kas išgyveno tokius dalykus. Nežinau, kas dar yra išgyvenęs. Kažkas gal yra išgyvenęs, tikrai visokių bumų ten. Bet tokia jauna kaip tu, kiek ten tavo 18 bet buvo? Bet šiaip, kalbant apie... Bet jo 18, tai man ten iš vis buvo... Kosmosas. Kosmosas, aš nežinau, kaip aš iš vis gyva. Realiai gyva, nežinau, tai dėl artimųjų esu, nes man ten jau... Aš įsivaizduoju. Pasisuko protas visai. Bet jis dabar atsisukęs ir gražus. Jis tiesiog ne tą žodžio prasme. Aš tikiu tokį spaudimą jūs čia ne kiekvienam. Jo. Bet dabar... Nežinau, kaip atlaikiau, aš tikrai šokė esu pati. Aš dar prisimenu kartais ir galvoju, wow. Kai tu atsisėdai... Bet traumą. Pas mane, man atrodo, dar 18 buvo. Aš nustebu, kad 18. Tu tada kaip tik po tų visų labai skandalų buvai. Pačioj pradžioj. Jo. Ir jautės tavai, žinai, tas toks šiltumas, žinai, tas žmogiškumas, kodėl ir man. Aš, pavyzdžiui, vaibo labai žmogus, jeigu man limpa laukai, aš sutarsiu, jeigu nežinai, kažkaip nei jam neįdomu, nei man, žinai, nerasim ryšio. Tai vat, kai atsisėdai, tada aš pajutau, sakau, Rita tokio malodiems, galvoju, ko čia visi taip ūžė? Iš vis, visi sako, kas mane ten pabendrauja ir pažįsta. Būna, kad žmonės net apsiverkia ir sako, kaip man gaila, aš taip norėčiau, kad tai vis pažinotų, ten pabendrautų bent minutę, žinai, sako, kad suvoktų kokia tu. Jo, o ne tik už kameros ten. Na, bet matai, aš dabar sakau, dabar net nereikia taip galvoti, nes realiai aš manau įsivaizduoju, kad dabar dauguma pakeitė savo požiūrį, jo, tikrai. O kas nėra pakeitęs, tai man iš vis nerūpi, man tai nerūpi baisiai, man žinau, kad manęs tai iš vis neliečia. Tai, bet tas viešumas vis tiek duoda daug dalykų, ten tarkim, kalbant apie santykius, ne? Jeigu žmogus įsivaizduoja, kad aš tapsiu populiarus, ne, ir aš gausiu daugiau dėmesio, tai taip nėra, taip tikrai nėra, toli gražu, ne? Dėmesio tu to gauni, bet jisai, tau jo tikrai nereikia tokio dėmesio, kurio tu gauni. Tai turiu omeny, kad tave žiūrėt kaip į kažką daugiau yra sunku, nes tu esi viešas žmogus. Taip. Ir dauguma to bijo. O yra dar tokių žmonių, kurie galvoja, kad aš iš vis esu kažkur kosmose ir man parašyti net negalima, žinai, ten, nežinau. Čia tipo pasikėlus kažką? Jo, yra tokių žmonių, kurie man ten būna, kad parašo netgi. Aš, parašo man tokie drąsuoliai ir pasako, kad tu man tikrai paprastam žmogui neatrašysi, žinai, bet ir tiesiog, matai, pradėjau žinutės visą laiką. Ne, neatrašau. Tokia, nenori, kad atrašyčiau, nusprendė, okei. Bet realiai neatrašai, nes labai daug tokių žinučių, žinai. Jo, kiek daug, kiek tokio spamo turi? Ar turi asistentę, kuri tau žinutės atrašy? Ne, aš pati viską. Pamenu, man buvo biški sunkus tam žinutėm, norėjau savo geriausią draugę padaryti asistentę, kad jin turėtų prisijungimus ir jin galėtų ten chatin, bet nedėjo iki to, bet aš jau žinau, kad... Kas man yra to žinokit, aš nesuprantu. Nežinau. Aš gal su visai žinau. Gerai, čia yra mandagus gestas, žinokit, pagarbiai. Ir aš... Pati savo bosas? Pati, jo. O užleistum jau kažkam tokį darbą? Čia nėra tiek, atrodo, daug darbo, žinai, ten tiesiog aš net beveik niekam neatrašau, aš tik pasižiūriu ir viskas. Tam, kad man per daug darbo nebūtų, kad man paskui į žinutės nespamintų arba ten neskambinėtų netyčia, nes tokie žiauriai mane erzina, jeigu man skambinėja, aš iškart sakau, arba tu man neskambinė, arba aš tave užblokuoju. Jo, iškart sakau, nes labai, labai negerai, kai skambina tiesiog rano žmogus, ką aš to pasakysiu, aš būnu pakeliu, tiesiog tyliu. Ir galvoju, okei. Daugiau nebeatslėpinėsi. Jo. Tai va, o šiaip tai ne visiems atrašau, dėl to nedaug darbo turbūt. Aš tik pasižiūriu ten. Negaišti žodžiu laiko, jau išmokai atrinkti, kas tau naudinga, kur darbo reikalai, o kur tiesiog laiko gaišimas. Bet vertini tuos, kurie parašo. Bet vis tiek kiekvieną, kas parašo, ten būna, kad labai graži žinutė, bet neatrašau tiesiog, kad nebūtų per daug, žinai, kad visiems atrašinėčiau, žinai, nes jeigu jau jai atrašiau, tai atrodo, norisi ir kitom atrašyti irgi, žinai. Aš dar taip darau, reikia kažkaip. Mano fanai, jie tokių gražių žinučių. Aš jiem net voices įsiuntinėjau, žiūriu, kad visą dieną prasidėjau 100 žinučių atrašinėjau. Baisu.
sakau, man buvo išeiginė. Aišku, nebeliko. aš vis tiek vietoj to prasidėčiau TikTok'e arba scrollinčiau Instagram'e, nu, bet vis tiek tas atrašinėjimas, kad atrodo... Šiaip labai pavargsti, įsunkia. Tai jau nusprendžiau, pavyzdžiui, irgi ten per šventes ar dar kažkaip irgi pasveikinti tiesiog istorijose. Visus nuoširdžiai, žinai. Sveikinu tikrai visus. Jeigu labai daug spamų, tai geriau istorijos pasakyti, kad aš žinau, viską matau. Tu tokia jauna, tau vėlgi tik 20 metų tiek dalykų jau išmokus. Aš manau, kad tu dar kėlisi. Bet man daug dalykų sieksi. Aš nežinau, aš pavyzdžiui matau užsienio žmonės, kuriems tik 19 taip gerai gyvena ir aš tokia. Man jau 20 ir aš taip gerai gyvenu. Na, bet kiek aš esu. Žinok, aš irgi žiūriu į juos. Tai ir gerai, taip ir reikia žiūrėti tuos aukštesnius, kad turėtum savo autoritetus ir galėtum patikilt. Nereikia būti rusinį ir čia gan gerai. Tadadadam, kadangi mūsų podcastas dar Bukusimerkus jau į pabaigą, tai kadangi mūsų pagrindiniai rėmėjai yra Crocs, jau gali atsisukti, tai Crocs tau įteikė Crocsus, kad galėtum priderinti prie savo stiliaus ir outfito. O aš pati asmeniškai tau išrinkau džibicus. Ir čia tau prie Crocs. Mano vardas netgi yra. Jie tokie gražus, grinai mano stilius toksai. Jo, aš taip galvau, kad tau ta klasika visiškai tiks, paaukštintų padų paėmiau. Nu, žodžiu, tikiuosi patiks. Čia su klipuškom, žinok, tokių aš pati dar neturiu. Paaukštintų padų. Jo, nes aš pati dar tokių neturiu. Įmiau tau su tokiu požiūrį, kad pati savo tokius nešiočiau. Čia paėmiau tau špilkučių visokių tokių, kad puoštumėsi mergaitiškai. Deimančiukų visokių, nu žinai, kad irgi neprarastam tą tokio savo mergaitiškumo. Rytą tiesiog sugalvojau paprikolų, jau kad būtų. Kad toks individualus būtų. Jo, jeigu būtų buvęs platesnis Crocsas, būčiau parašius Ritucija. Matai, aš tai irgi pravardžiuoju. Ritucija. Ritucija. Man taip lipo tau klička, kad Ritucija. Sparnų, kad visada pakeltum savo sparnus ir tik aukštyn. Ir tik aukštyn. Širdučių prikroviau, nes tikrai žinau. Lipai kaip žmogus ir labai jaučiu iš tavęs tą tokį nuoširdumą viską. Ačiū tau labai. Nu taip reikia, žinok, taip reiškiasi reikia. Tai va, labai džiaugiuosi, kad atvykai į šitą podcastą. Tokie gražus Crocsai, niekada tokių gražių turbūt nebūčiau turėjęs. O iš vis turėjai kada nors Crocsus? Jo, vaikystėje. Bet originalus ar tiesiog... Originalus, jo, vaikystėje turėjau. Ir patiko? Šiaip, drožiai jos vaikščiai? Jo, man patiko labai dėl pabalas vaikščiota. Sveikinu sugrįžęs į vaikystę, tik biški kitai. Tik biški, jo, taip. Biški rimčiau. Mandriau, nu. Tai va. O jeigu kažkas norėtų įsigyti Crocsus ar ten džibisus su nuolaida, tai visada egzistuoja Open24. Čia dar 37 dydis, sužinojau mano dydį. Telepatiškai. O palautų klausimas ir nežinau, tu klausimas. Jo, klausiu tau mėgstamiausios spalvos ir dydžio. Turėjau jau suprast, bet jinai nebuvo mačius podcast'o. Aš sakiau rudas spalva, ne? Taip, o aš neradau rudų. Ne, bet gerai, kad juoda, nes jeigu batai ar rūbai, tai... Sunkiau priderinti. Juoda arba ruda. Jo, nežinau, man ruda patinka tiesiog. Tiesiog. Ne rūbuose, bet šiaip tiesiog. Tai reiškia gerai, nes žinok, aš taip jų ieškojau. Bandžiau iškapsyti, neradau tokių, kokių aš norėčiau, o vat juodi šitie buvo. O, šitie. Žiauriai gražus ir dar su pakeltu. Tai kad tu biškai aukštesnė atrodytum. Tu irgi tokia mažutė, žinai, jo. Aš visą laiką dabar nežinau. Aš apskritai visą batus nešioju su pakeltu, tokia tai dar kad Crocsai tokie, va. Nu, su tokiais tankais galėsi varinėti, žinai. Tai tikiuosi, kad patinka, nešiosi ir pamatysiu tave kur nors, žinai, į klubasiką išeina, žinai, su Crocsai. Nors nebelabai gal ten eini. Bet tokie nerealūs Crocsai, aš nesu mačius gražesnių Crocsų. Labai džiaugiuosi, mano menas, aišku, čia galima gal ir gražiau, bet jo. Tai va, jeigu kažkas norėtų šiaip pasinaudoti Crocsams nuolaidą arba džibicams, tai aš turiu nuolaidos kodą. Dar mažiuką, bet Jasbart. Ieškokit tokių Crocsų. Jo, surašykit Jasbart ir gausit 10% nuolaidą. Open24.lt. Šiaip Open24 man... Ai ne, maišau dabar su kitu. Ai. Na ir ai. Tai gerai, su tuo ai užbaigiam mūsų podcastą. Tik aš paskutinio tavęs klausimo jau tau norėčiau užklausti. Kuo tu įsivaizduoji save nuo šios akimirkos po 5 metų? Čia turbūt buvo, čia jau sunkiausias klausimas. Čia pabaigai pasilikau, kad pasvajau. Aš įsivaizduoju, kad būsiu vienas žymiausių vizažistų.
Ir būsiu maksimaliai profesionaliai, ten mokytoja, dėstytoja, nežinau. Gerai, o ką norėtum mokyti dėstyti? Ir šiaip norėčiau gyventi jau Dubajuje arba Balyje. Nice. Jo. Nice. Žinai, čia konkurentų tau nebėra. Net Varau į Dubajų. Aš Ne, kažkaip visai ten tada norėčiau. vaizduočiau. Po 5 metų norėčiau būti tokia, Tau žinai, nebebus Max, čia tokia ką? elegantiška, tokia graži, pasportavus, tokia, žinai. Nežinau. Skamba gerai. Žodžiu, noriu labai patobulėti jau ten, jau po 5 metų tikiuosi išsiturbinsiu, žinai. Po 5 metų, žodžiu, jinai okupuoja visą Žodžiu. Lietuvą, nebelieka jai čia kas veiks ir ieškosim jos Dubajui. Tai tada lauksiu, kad pakviestų mane į podcastą. Į Dubajų. Jo, nu. Taip. Gerai. Taip. Super. Tai pasimatysim Dubajui, ne? Pasimatysim Dubajų. Ačiū, kad Ne, nu buvai bet tai sekantį kartą tai gal ne Dubajų, po 5 metų tikrai nenoriu taip ilgai. Tai trumpiau, bet kažkur Greičiau. ten, kažkur šilčiau. Kažkur Gerai. šilčiau, jo. Visą, ačiū, kad buvote.